Reaguosim į nepatogius klausimus. Tarzanas Renaldas Macevičius. Aš žinau apie jį labai mažai. Aš mačiau jį pirmą kartą, kai aš žiūrėjau Dirkščio tą, irgi šitoj laidoj, kai žiūrėjom Dirkstį. Ir ten jisai buvo kaip vienas iš jo, tu žinai, entourage draugelių. Ir pasirodė jis man jau tada biškai kažkoks keistesnis toks su tarkim. Nu jo, jisai kitoks. Aš apie jį žinau tik tiek, kad man atrodo 2017 metais buvo išėjęs straipsnis apie jį. Ir kad jisai į Lietuvą bando įvežti tą amerikietišką futbolą. Jo, beje, aš turiu porą video, kur, aš nežinau, mes pažiūrėtumėm gal pradžioj kaip tik apie jį. Čia 6 metai atgal ir 7 ar kažkiek metų atgal, kai jis dar nebuvo, tai gal iš tikro nuo jų pradedam? Jo, susipažinsim su asmenybė. Tai čia, aš nežinau, kuris anksčiau, čia yra 17 metai, čia yra 16, tai šitas, tai 16 metų interviu tiesiog, čia man atrodo bus anglų net kalba. Amerikietiškas futbolas Europoje, žaidėjai Vokietijoje. Ai, ne, lietuvių. Aukštas lygis. Aukštas, pagal lygį tikrai gan aukštas Europos, because Europoje, Londone žaidžiau 2 metus ir tikrai nebuvo, nežaidžiau toj aukščiausioj lygoj, kur London Warriorsai žaidžia, bet tikrai gan žymiai geresnis lygis, nes pirmos lygos komanda, kur yra. Iš ko jokiesi, Kristina, iš ko jokiesi? Iš Magentošo. Ai, ok. Pažiūrėka parašė. Jei, aš mačiau. Šitoj Londone, tai jie tik tais vieną 20-ko vietą paima iš visos. Tai Vokietijoje tikrai aukščiausios yra 6 lygos, tikrai aukščiausios Europos lygos. Supratau, papasakau, kur Vokietijoje žaidė, kur žaidė praeitą sezoną, kur dabar, kokia toliau. Pirmi metai buvo Frankfurtas žaidžiau, kur mano miestas. Antri metai Wiesbadenas, Frankfurtą labai gerą sezoną turėjau. 11 dabar jau visoje lygoj, pirmas komandoj ir dar geriau būtų buvę. Bet čia buvo antra lyga, ne? Jo, čia buvo antra lyga. Dabar pirmoje lygoj labai gerai žaidžiu, į abi dvi pusės žaidžiu, tai ant statistikos tos nesimato, bet dabar jau pradėjo abu du paskutinius žaidimus, kur žaidžiau, tai pirmas dabar jau už abiejų. Aš žinau, kaip vertinti šitą, labai gerai žaidžiu, kol kas dar statistikoje nesimato, bet labai gerai žaidžiu, ar čia tiesiog nuoširdumas, ar gerimasis? Aš nežinau, gal jisai tikrai labai gerai žaidžia antroj lygoj. True, antroj lygoj, okay. Ir komandų, ir taip visą laiką būna pas mane, bet dabar neįsiu on offense, o reikia daryti savo, kad būtų gerai kitas metas, kad būtų gerai. O kaip komandai? Kaip suprasti, kaip sekasi komandai dabar? Komandai nelabai gerai, mes 2 laimėję, 5 pralošę, pas mus lėšų irgi trūksta, kaip pagal kitas komandas Vokietijoje, jų žaidėjai daugiau gauna, treniruočių gauna, daugiau visko jie gauna, tai pas mus irgi trūksta truputį visko. Bet labai širdis gera pas mus komanda, kaip ir šičia va, labai, net nebūtų daugiau toj komandoj, jeigu nebūtų to širdies ir to užsivedimo ir kad kiekvienas kovoja už kiekvieną. Ten va tas va, kitose komandose yra to talento, tų pinigų, bet nėra tos atmosferos, kur kiekvienas kovoja už kiekvieną. Tas pas mus yra komandoje, bet kitais metais jau viskas reikės eiti į geresnes, geriausias komandas. Supratau, turi kažkokių pasiūlymų, nežinau, variantų? Jo, jau turiu du kontraktus, žymiai geresnius, pusę sezono tik praėjo. Po pirmų metų turėjau 7 kontraktus gerus į Berliną važiuoti, taip toliau, bet man patinka, kur aš gyvenu. Ir man gerai, bet dabar kitais metais jau bus riebesni kontraktai, viskas didėja ir tikrai universalus, bet A žaidėjas esu, nes amerikonai tik 2 gali būti ant aikštės vienu metu ir Londone, jeigu esi. O tu amerikonas kaip jis? Ne, aš nesu, aš ir mano pilietybė yra lietuvis ir aš kiekvienai komandai labai esu naudingas, nes aš galiu kai trečias būti ir aš dar geriau už pasirodau, kur atvežo. Tai kitais metais, kai dabar vardas tikrai populiarėja mano, ten šiais metais labai daug jau visi žino, tai kitais metais bus viskas geriau. Aisiu ant geresnės, kad ir toliau ten kažkur taip atvarysiu į geresnę tikrai komandą. Noriu laimėti, 3 sezonai buvo ir visi taip pralošinimi. Antras sezonas 7 laimėjom, 7 pralošėjom, bet treneris grybą apjovė. Minusų kažkada kartais būna ir viskas. Supratau, o Lietuvoje, kaip manai, išauks kas nors iš Iron Wolf'ų? Išauks, tikrai. Net nėra ką šnekėti, kad čia išauks iš Iron Wolf'ų ir manau, kad per visą Lietuvą, Lietuva yra, kaip ir sakiau, tokia šalis, kur mums sunku yra gyventi. Nu, valgyti reikia kiekvienam, dirbti, kažką daryti ir manau, kad mes kovotojai visi esam.
Ir manau, kad tikrai matau įsivedimą čia Iron Wolfuose. Ir manau, kad kitos komandos pradės ir kažką tai organizuotis per ten. Aš irgi Alytui kažką organizuosiu, nes man sportas nuo 6 metų. Aš krepšininkas, futbolininkas, kvadratininkas, bėgikas, ten bėgikas, su dviračiais. Nu, viskas sportik, tas sportik. Tai darysim ir bandysim. Gerai, ačiū tau. Ačiū tau. Šo. Nu gerai, kaip tu vertini šitą? Sportininkas. Taip, ką žinau, man pasirodė gan nuoširdų šitam video, ką žinau, tipo, gal šiek tiek, nežinau kaip įvertinti, aš nežinau jo rezultatų, gal jis tikrai kitai žaidė ir tipo, nu, ir tiesiog įvardina, jo aš dabar gerai pasirodau, su to nieko problemos nėra, bet man čia pasirodė visai nuoširdus dar apie sport, vat pašneka. Jisai tikrai nuoširdus ir kažkas čia tą parašė, kad jisai tikrai gerai žaidžia. Tai aš nežinau, ar čia prikolina, ar jis tikrai gerai žaidžia. Nežinau, bet jeigu ir teisybė parašė, aš čia tu nepasitikėsiu. Bet, tipo, kai kur matos, kad sakiniam biškas sunkiau pilna sureksti, ten išreikšt mintis gal nėra labai lengva, nu, plus gal kai kalbos pinas ir lietuvių anglų, nors jis lietuviškai labai gerai, aš nežinau, kiek jis metų kažkur kitur gyvena. Bet ką žinau, jo pasirodė bent jau šitas Manau, nelabai populiari nuomonė. Man visai patinka, kaip jisai kalba. Man patinka tas jo akcentas. Jo akcentas nieko, aš kalbėjau labiau apie turinio pusę, pat sakinį, kaip dėlioja mintis. Aš tai tiesiog, kad jisai labai įdomų akcentą turi, kuris visai fainas. Jo, tas jo. Manau, akcentas ir prieda jam daug tokio, kaip čia, čarmo, nežinau. Jo. Bet jo, gerai. O ką tu galvoji apie europietišką, tą amerikiečką, tai yra, amerikiečką futbolą iš vis? Nežinau, man tai nepatinka. Aš manau, kad ten galima labai stipriai susižalot ir, nežinau, aš nesuprantu amerikiečką futbolą, tai aš esu labai šališka šito atveju. Nu, tipo jo, mano vienintelis klausimas, ar tikrai, nu ten, iš visų tos informacijos, kiek ten tų smegenų traumų ir mini tų, kaip jie ten vadina, mini concussionų, tų, kur ten įgauna ir panašiai su visais tais duomenim, tai aš nežinau, toks sportas iš viso ten turėtų vos ne, nustot galioti vos ne, bet, nu, Amerikoje labai populiaru, nežinau, kiek jau Europoje populiaru, bet nežinau. Ar jis iš vis turėtų egzistuoti kaip sportas, nes ten praktiškai visi su traumom smegenų išeina iš jo, nu, tai... Nu, bet tada kita vertus yra tas sportas, kur boksininkai tiesiog vienas kitą mušo, tai ten irgi galima labai stipriai susižaloti, tai tada kita vertus, bet toks sportas neturėtų egzistuoti. Matai, aš čia pasiginčiu, nes, pavyzdžiui, bokse ir tam prasė muštynėse tu actually gali gintis, a ne... Šitam sporte tu tiesiog patiri traumą. Nu, tą mini concussion over and over. Tau garantuotai trenks. Pavyzdžiui, ten Mayweather'is garsus, kai jam labai mažai kartų trenkia, nes jis gerai gynės. Tai čia gal nuo to priklauso ir nuo lygio. Ir ten yra, žinai, teisėjai, kurie realiai žiūri ir sustabdo dvyko, jeigu pamato, kad žmogus jau nebesigina ir panašiai. Tai man atrodo, yra gan skirtumų. Bet aš nežinau, kiek daugiau susižaloja vieno ar kitų, bet toks, nežinau, ar čia yra tokia šaka, kur perdėta galbūt, arba kaip tik daug blogesnė negu kitos, nežinau. Aš manau, kad amerikietiškas futbolas turėtų būti Amerikoje. Beis. Tai tada 17 metų dar vienas interviu, tai čia jau, man atrodo, angliškas bus interviu, jo. Oh, shit. We have here Rinaldas Masavičius from Crocodiles. Tough loss here at Tampere. How do you feel after the game? Feel hurt in the heart, just feel hurt. We lost, we came here preparing to win. We thought we was gonna win, but it did end up being like this, you know. So right now, it just sucks. Sucks, man, you know. You've been 4 weeks with the team now, and, you know, the road's been tough, but your spirit's been pretty high. Yeah, the spirit is always high. We play football, we're football players. Win or lose, we keep going, you know. This is what we do. So we can check what trūksta, kai jisai tą savo six pasakytų. Win or lose, we keep going six, žinai, bet jo, čia. Man atrodo, tai 17 metais dar neatrado six. Jo, man atrodo, jis dar neatrado internetinės personos savo. We're gonna try to surprise somebody else for the next game. We got two tough teams coming up right now. We got another Turku game. Maybe we get another win. I think this team right here, we can turn some heads. We can surprise, but
everything is not clicking together right now. So we need to fix a lot of things. We need to fix a lot of things. And then we got a situation where we got a lot of people banged up, hurt. This is our problem right now. Our quarterback is hurt. This, that. We do good, but we need to get it fixed. We need to get it fixed. That's it. You've been playing well, and you seem to enjoy every down you're out there. Of course, man. I love football, man. I've been doing it since I was 16. My first love was basketball. I played for Lithuania State Team, Alytus, and I played all my life. Oh, actually, Jada has helped me to play football. So I switched at 16 years old. I switched because the coach told me I'm not gonna go nowhere with basketball because I wasn't going like this. I was going like this, you know. And the first 10 minutes, I fell in love with football, man. And that's my sport now. That's what I do. Trying to go somewhere big. You know, doing this every day, working out hard, and that's it. And just trying to keep it positive, whatever. You win, you lose, you come back the next day harder. That's it. What about Finland and Seinäjoki against the Crocodiles? I mean, you seem to enjoy here as well. I like it, man. I'm really enjoying the time over here. It's a quiet town for me. I was living in Frankfurt right now last 3 years. I lived 3 years in London, in America 10 years. And for me, I'm enjoying it, man. A lot, working out, just doing whatever. Practice is okay. Everybody's okay. They're treating us good here. So hopefully we can win another game, man. It feels better when you win than when you lose, you know? So this is what it is, man. We just need to be on an uprise, you know? Very good. Three more games left of the season. How do you see the last leg of the season? The last leg, man, I see it like this, man. I go in every game thinking we're going to win. I've never won in my life to a game thinking I'm going to lose, or we're going to lose. Čia po mačo, kaip suprantu, so I hope we're going to win. I want to surprise somebody. I want to either beat Vasa or Helsinki, you know. Turku, it's not an easy game either, you know. We played 21-21. At overtime, we win, and that was a tough one. So I hope we go 3-0, but maybe we go 2-3. I'm hoping to surprise somebody because I feel like this team, we got what it takes to surprise somebody, you know, and knock somebody off, or just to say that we could have done it. Maybe the whole season wasn't going as planned as we wanted to do, you know. But I think we could surprise and be, for the future, we'll be the team that we will know we was capable of winning these games, you know. But like we said, we need to work on some new stuff. I feel like we need to put a fullback in because we have two of the smaller backs in the whole league, in the Maple League. So we have new quarterbacks like Marco, Brooks, and we need personal protection. They get a lot of sacks just like now. They had a lot of sacks. So we need to protect them, and we need to give these fast running backs that we have. They're quick. They're small, but they're quick. We need somebody to give them a block, and then they get out there. But that's the coach's jobs. You know, that's what they do. That's why we're here. We're just here to play, you know. But hopefully everything goes good, man. I hear you. Hey, thanks a lot, Renaldas, and best of luck for the rest of the season. All right, thanks a lot, man. To you too. Hey, čia labai irgi normalus interviu, ką žinau. Normalus, bet šis. Parodytų jo šitaip, okei. Okay. Turbūt, nežinau, mokslinio tyrimo turbūt neparašys ir ten, nežinau, debatos nedalyvaus, bet atrodo likeable čivakas. Sportą daro savo, kol kas jokių problemų nebūtų. O čia tas, kur vėliau. Ir tada mes žiūrėsim dabar šitą. Tai dabar jau praėjo kažkiek metų, aš nežinau, kad jis į Lietuvą atvažiavo ir pradėjo čia suktis tos Lietuvos scenoj. Bet tada, kaip suprantu, jisai pagavo tą visiškai jau internetinę personą. Ir jis joj ar užstrigo, ar, nu, aišku, suprantam, kodėl tą daro, bet nežinau. Mm-hmm. Gerai, nerimi šitą. Šiuo metu vienas pirmų laukiamiausių interviu, koks tai gali būti tik. Įžangą aš actually praskipinsiu, nes per įžangą tik spoilinu viską. Okei. Okay. Mane svečiuose jau dažomas yra gražus Lietuvos Tarzanas. Palaukiu, laiksiu pasidraugyti, palaukiu, sik, sik, sik. Pritariu. Sik, sik, sik. Iš karto. Ir jam turėsim dovanų, noriu labai parodyti, ką padovanosim. Sek, sek, sek. Pasiruošęs gauti sek, sek, sek dovaną? Ei, visada, visada, bet aš gerietis, žinok, čaika, aš gerietis, aš tik žmonos ieškau. No, sek, sek, sek. Sek, sek, sek. Kramtoškė, tai gal tu ir spjaug? Bazaras. Va čia, va, šiušlydžiai. Aišku, kad mane Moniro mokini. Tėvų niekada neturėjau. Nes bus labai nefainai, žinai. Ne, žinau, aš tą patį galvojau. Mhm. Aš tą patį galvojau, finaliai. Nu, spakurkit mums biškį nuotikos. Let's go! Baby! Šiuo metu vienas pirmų laukų. Ką reiškia Rolas kratosi šito interviu, Jeva? Aš negirdėjau nieko apie atgarsus.
kemiausio interviu, koks tai gali būti tik tai, pasikūrinėjamas po truputėlį, kaip tu pats nusiteikęs viską? Gerai, Rolga, kaip tu, visada, good vibes only, ne? 100%. 100%. Pas mane kitaip nebūna. Pas mane herai. Bet sutikau daug neigimo šiaip komentaro, kai išėjo tavo video. Kralau. Nu. Jie mane promautina. Caroline LT. Oh no. Ai, tai gerai, tavo čia svetainė, jo? Jo, jo, čia aš sponsorinau šitą video, bei. Sik, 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 seni. Sik, sik, sik. Ir žinai, labai daug tokių buvo piktų žmonių kažkaip, tai aš labai pats nemėgstu piktų. Bet gerai, nu, jis iškart pradeda šnekėti, nu jis drastiškai skirtingai kalba dabar, ne? Jo. Tipo, visai ta maniera, tokį naglumą pridėjęs prie balso ir panašiai, ir panašiai. Nežinau. Nu, bet iš to, ką mes prieš tai matėm, tai čia, manau, personažas, kas dabar. Nebent jam per treniruotę tikrai stipriai kažkas skirto per galvą. Tipo, yra tas senas geras audience capture, žinai, kur tu... Nu, nu, visi žinom tą fenomeną, žinai, tai čia visai panašu, kad galbūt jisai tą ir manierą kalbėjimo ir tokį su žmonėm, kuriais buvo gal ir žiūrėjo į ką lietuviai reaguoja, už ką ten, žinai, viewsų gauna ir panašiai, ir jis tiek tą darė vis labiau į tą pusę ėjo, kad dabar mes matom ekstremalią versiją jau, visišką pagal Simpsonų tą terminologiją, flanderizaciją tos personos, kur dabar va tiek keli dalykai ir fokusas tik į jos. Ok, žiūrim. Nu jo. Žmonių, nes daugybė kartų man gyvenime tiek yra išgyventi, kai manęs kažką pikto sako. Ir žinai, tokios žinutės, ką aš čia dabar, žinai, kam tu kvieti čia kažkius degradus, žiūrėkit. Aš tai pasakysiu, kiekvieną anketą asmeniškai pasižiūrėjau, kas tai parašyt. Noriu pasakyti, kad man atrodo, jeigu žmogus tai prašo kažkam kitam, tai jis pats yra degradas. Tai tiesiog norėčiau, kad atrastumėt... Šiek tiek savyje tolerancijos, supratimo, kantrybės ir... Palaidys, kaip primerkia tą sakydamas? Šiek tiek savyje tolerancijos, supratimo, kantrybės... Jis actually tą sakydamas akį primerkia. Jis flirtuoja su mumis. Aš neužstoju, jo, jūs matėte tą. Jis actually tiesiog tą sakydamas primerkia akį. Ir ką tu šiaip manai apie tą, kad ko čia kvieti tokį degradą ir panašiai, kad nereiktų tipo kviesti, ką tu galvoji apie tai? Aš manau, kad visus reikia kviesti. Mes turim matyti skirtingus žmonės su skirtingom idėjom. Manai, čia bus idėjų? Aš nemanau, kad čia bus idėjų, bet manau, kad visai geras kontentas. Nu, bent jau man tai jokinga. Taip, jo. Aš gal pasakysiu šitaip gerai. Man atrodo, yra kažkur riba, kur mes tiesiog reklamuojam totalius dalbajobus ir iš totalių dalbajobų darom, žinai, nu, įžymybės. Yra kažkur riba. Nu, nes iš vienos pusės aš nežiūriu lėkstučius, kelertus ir, nu, tiesiog didžiausius idiotus. Bet aš nežiūriu tam, kad, o, man įdomu, žinai, man patinka ir aš žvengiu tiesiog iš pridurkų. Nors yra ir žvengimo, aišku, iš tokių. Bet realiai vis tiek, esminis dalykas, ką aš matau, tai išgirsti, ką jie kalba ir kokias pozicijas laikosi ir esmė pakritikuot tada. Tai, sakyk. Tai aš nežinau, tokia laida, nu, greičiausiai neperžengia tos ribos, kurios sakyčiau, kad neturėtų būti, kad, nu, tai, okei, mes dabar galime žiūrėti ir nuspręsti tą, turbūt, bet turbūt yra labai netoli ta linija, kur aš nežinau, bet greičiausiai ta linija tiesiog nustato patys žmonės, ką jie žiūri. Nes jeigu jo nežiūrėtų debilai žmonės, kurie žiūri ir ten ne tai, kad žiūri, kad o, aš noriu išgirsti nuomonę žmogaus ar pakritikuoti, o jie žiūri, nes jie tokį kontentą mėgsta, žinai. Tai, man atrodo, tie yra didesnė problema ir jie ir nubrėžia tą ribą, kur ne. Norėtum, kad tave Rolandas pakviestų į nepatogius klausimus? Apie ką šnekėt? Nežinau, šiaip apie kažką. O tai visą laiką priklausys nuo to, aš visą laiką klausiu. Aš prisimenu, kai ten vieną kartą skambino, per kažkokią televiziją to Bareikio buvo laida ir man skambino kvietė į tą filmavimą, ten, nepamenu apie kokią ten laida buvo. Ir man visą laiką klausimas, apie ką aš nekėsim. Ir ten apie sportą aš nekėjau ir panašiai ir tada, nu, sako apie sportą aš nekėsim ir tada šelį klausiu,
Gerai, ką apie sportą ir, nu, tipo, koks formatas bus, nu, man įdomu tas buvo. Ir sako, žinai, nu, visiems bus įdomu, kiek uždirbi ir panašiai, sako, a, ačiū, supratau, ne, žinai, iš karto sakiau. Nes, tipo, aš, nu. Aš manau, kad pas Rolandą, nu, visai kitokie klausimai būtų, nes jis labiau klausė apie tave, apie tavo gyvenimą, apie tavo kontentą. Nu, šiaip kažką, tipo, apie save galėtum papasakot. Aš manau, kad jeigu pakviesu, tai visai įdomus video būtų. Aš nemanau, aš nesu pakankamai įdomus kaip žmogus, kaip asmenybė, kad tą šnekėti. Ten galėtų šnekėti apie porą mano idėjų, kur aš manyčiau visai neblogų idėjų turiu. Pavyzdžiui, jeigu apie tikėjimą jis pakviestų šnekėti ir mano pozicijas, man atrodo, aš turiu gan unikalią poziciją su tikėjimu, kad aš tą vadinu smegenų nuodų ir man atrodo, tai, tas būtų man visai įdomu. Kažką, nu, tipo, bet čia va, tas ir priklausytų, aš nemanau, gal po kokių dviejų, gal po metų, gal dviejų. Būtų jau daugiau, ką su manim šnekėti, dabar aš nemanau, kad labai daug yra apie ką ir, tipo, bet, jo, nežinau, reiktų labai smarkiai galvoti, nes aš nečiau vien dėl to, kad, tipo, o, viewsų duos, ne, aš nenoriu į tokį ateiti ir, kad, o, viewsų davė, bet tada, žinai, visam gyvenimui tai matys kaip tą, kur apie nieką šnekėjot, nu, tipo, jau geriau tada po metų pašnekėti, kur actually bus impactful pokalbis, ar, nu, bet, jo. Ok. Taliu žiūrė? Ok. Jo. Yeah. Ir hardworko programą, kad įsigytų turbūt. Tai va, Renaldai, labas. Darau. Man keista tave vardu vadinti, nes šiaip Tarzanas tave kreipiasi visi. Ačiū, kad sutikai ateiti į laidą. Ačiū tau. Aš labai mėgstu išskirtinius žmonės. Aš kiek žinau, tavo pakankamai išskirtinė jaunystės istorija. Aš tikiuosi, mes per šiandien viską praeisim. Turi laiko. Nu, jo, yra laiko, laikrodis sako. O, laisvokas. Yra. A man nepatinka nešioti realiai kažką. Kuom tu užsiemęs šiuo metu gyvenime? Kas tavo yra pagrindinės veiklos? Iš ko tu gyveni, kuom gyveni? Dabar, realiai, tai aš profesionalų amerikietišką fulę lošiu. Du sezonus daužau dažniausiai Europoje. Kūnas normalu, žinai, daug traumų būna pas mane, nes daug usportavęs, dėkingas kūnas, ačiū Dievui, žinai. Ir, karočia, lošiu du sezonus dažniausiai per metus, du mėnesius pračilinu kažką tai. Tai dabar tau čilinas? Dabar ne, dabar aš turėjau varyti į Šveicariją, karočia, po naujų metų, po švenčių, bet dabar per daug karšta Lietuvoje ir aš visada tą patį klaidą padarau, kad aš iš Lietuvos išvarau vis žaisti tipo tą žaidimą, ką myliu širdį. Bet aš jau realiai pasiklojau ten, žinai, ką aš noriu, jeigu trenio darbas tipo bus, po 5 metų ten varė, aš jau ten pasiklojau su statistika, ką turiu, žinai. Ir sakiau, neišvarau, cancelinau kontraktą, dabar čia per karštą. Kiek pinigų tu čia cancelinai? Tai čia ne pinigai, čia realiai nieko ten daug negauni, ten porą štukų gauni, maistas apmokėta, žinai, hatą apmokėta, bet dabar geriausiai gavau, žinai, nes mato, žinai, kad ir populiarumas kažkokis tai yra ir mato, kad baisiai gerai sužaidžiau anais metais Šveicarijoje, bet dabar šią vasarą ir man pasiūlė nuo 2 gubai realiai pinigų savo private apartmentą, žinai, depo, nes reikia daugiausiai šerinti su amerikonais, su kažkuo tai, nes, pavyzdžiui, 40 žmonių yra ant komandos, kokie 3-4 profesionalai, Vokietijoje daugiau, bet Šveicarijoje dabar apie ką aš nekuoju, tai bazo buvo. Ir, karoči, ne, sakau, nevarysiu. Tai dabar reikia pagrindinti. Dabar pagrindinu. Tai tu nori pasakyti, tau geriau čia apsimoka dabar likti, ne? Bazaras, ne. Tai iš ko tavo pinigai ateina? Iš ko pinigai ateina? Iš visko. Dabar gimtadienių padarai, reklamų porą padarai. Seniau reklamos atšauktos buvo. Gimtadienius nemokamai darydavau. Pavyzdžiui, nes yra karma, law of attraction. Atgal tau ateina, ką tu įdedi, ateina visada atgal. Tai visada, nes sakau, ten už tai ant 20-30 eurų ten tas reklamos nedarysi, žinai. O pasakydavo, paprašydavo, gal gali kokį gimtadienį padaryti. Ok, nemokamai pasveikinu, ką, žinai. Tokios temos. Tavo video sulaukiu daugiausiai peržiūrų apskritai per pastarąjį. Tai pala. Įsiklausimą, iš ko gyvena, padarai gimtadienį, bet kurį nemokamai padarai. What? Nu, bet jis, kaip suprantu, jis vis dar sportuoja, jis už tai gauna pinigų. Tai yra sportuotojų, jis žaidžia už kažką jo? Jo, jisai manifestina pinigus. Ok, supratau. Ačiū, Kristina. Tai pusmetį, virš 600 tūkstančių buvo peržiūrų, daugybė komentarų, iš jų buvo nemažai visokių skirtingų, tokių žinai, kas jis toks ir panašiai, bet jie trik... Gerai, aš vienas matau, Handsome Squidward. Bra. Pala. Pala. Pala.
Tuoj aš įjungsiu sekundėlę. I'm so sorry, aš negaliu atmatyti. Jis tas lūpas iškėlė taip. Četas darom pūlą, kuris gražesnis. 1, 2, 3, važiuojam. Aš negaliu atmatyti, ta prasme... Holy shit, nu... Okay. Jo, jis tas lūpas pakėlė ir man iš karto asociacija tokia, nu... Gerai, sorry. Čia nėra esmė, kaip žmogus atrodo. Aš žinau, kaip aš atrodau, blėt. Čia tiesiog jokinga. I'm sorry, gerai, žiūrim toliau. Mane su minėdu lygina kiekvieną dieną, tai aš galiu irgi palyginti. Tiesiog čia ne prie ko kritika, gerai. Gerai, žiūrim toliau. Mažai visokių skirtingų, tokių žiniai, kas jis toks ir panašiai, bet jie žmonės kažkodėl trigerina. Kaip tu galvoji, kokia yra populiarumo tavo čia dabar esmė? Jie taip nematė. Ką aš dabar darau, jie taip nematė Lietuvą, nes aš Lietuvoje užaugęs, bet aš užaugęs ir Amerikoje, huduose užaugęs, ir taip buvo Amerikoje nematę dar, žinai, ką aš dariau. Ir tu mes metai, ką čia man klausyti, ką čia jie sako, ar taip, ar jie nematė, suprantu visą sistemą, aš noriu, kaip visada sakau, 5 žingsniai prieki žinai. Man yra klausimas, jis sako, ko Lietuva nėra nematė, tai ko mes nematėm? Nu, taip, aš šito persono retitude. Aš irgi kritikuočiau šitą. Nu, bet mes kinda turim atitikmenį, nes mes turim Maybachą. Jo, mes pilno matėm, by the way. Jo, mes daug tokio turim. Grįžtant prie to pačio, actually, prie to pačio minėto grįžtant. Dabar, mes matėm personų šalčiūtę. Nu, taip, mes matėm iššaukiančių personų. Dabar greičiausiai tikrai nematėm tokio kaip jis. Tikrai greičiausiai nematėm tokio. Jo. Bet, nu, tas toks sureikšnimas, kad aš atėjau ir naują kažką darau. Ne. Realiai eina bangom ir prieš 30 metų žmonės turėjo savo Tarzaną. Prieš 35 savo Tarzaną, prieš Kem savo Tarzaną. Nes čia realiai būna jų bumas, žinai, iš garsiai ir paskui jie lieka istorijos dalim ir dalyvauja toliau ir jie, nu, kai kurie lieka ilgiau, kai kurie trumpiau, kai kurie realiai ten visą gyvenimą, dar lieka kažkiek eteriai ten pasikeičia biškai. Bet realiai, jo, aš nežinau, čia susireikšmimas toks labiau ir tiek, bet nenimai. Jo. Ir aš suprantu, kas darosi, visą procesą suprantu, nes reikėjo labai sunkų procesą praeiti, žinai, ir aš suprantu, kas darosi, žmien. Ir kas daugiausia kas čia darosi, vyksta yes. Procesas, vyksta tas sužibimas, užvaigždėjimas, bet kitokiam lygiai. Nes aš tai, no limits, pas mane, ne aš neturėjęs limitų, aš mačiau visą šitą viziją nuo 4 ir visada graninau, strugglinau, whatever, bet pozityviai atsikeli, kiekvienas minusas yra pliusas. Pas mane gyvenimo, kai every minus is a plus. Ir, kaip būdu, kaip tai manoma? Aš pa... Tai dėkui Dievu, kad aš taip tikiu, žinai, kažkaip tai tokis kaip ant žmogas realiai, tiesiai šviesiai tokis... Tu superhuman esi, ne? Ne, aš esu human. Aš gavęs ir ten, ir ten, ir ten, aš esu human. Aš kaip jau... gavęs ir ten, ir ten? Nu, tai ir peilių gavęs, ir bandė pašauti, ir šau, šau. Taip? Amerikoje. Kada tai, už ką tai apjovė? Jie pradėjo, nedabaigė, gavo į barzdą ir vėliau gau štyrį po to. Patikai į ligoninę? Patikau, nuvežė dar firefighteriai, tipo šitie... Ugnigesiai. Jo, ugnigesiai, nuvežė ir buvo arterijos labai arti pusė cemo, kur galėjo būti paražuotas. Dar aš pravaikščiau ten valandą laiko po to viso įvykio, realiai, bet jo, reikėjo suktis, realiai, mano gyvenimas buvo kitokis, žinai, tipo, tai man... Koks? Nu, mažai šeimynos, mažai visko, žinai, tipo, reikėjo ant savęs pastovėti, nieko nėra paramos, nėra jokio suporto, nėra nieko ir reikėjo pačiam viską daryti, o tu matai viziją, supranti, kad tu negauni į ten, kažkur nieko ir laviruoji viską, laviruoji, kai viskas yra. Aš kitą, tipo, kitą stilių atvežiau, kitą svegerį, kitą mentalitetą atvežiau į Lietuvą. Pas mane yra tas uždarytas, aš daug mačiau savo gyvenime ir tu esmė, kad aš matau, kad visur nebuvo taip matę. Kur aš nuvažiuoju, realiai Amerikoje taip nebuvo matę, ką aš... Kaip, tavo elgesio tokio kažko kalbėjimo? Elgesys, kaip judėjau, ką dariau, aš su 5 metų vaikščiau, su 12 metų šičiava gatvėse vaikinukais. Tai jie mane 5 metų mušė, ane?
O aš mušau tris klases į priekį ir aš buvau vislakietis, realiai, tiesiai šviesiai, bet aš gerėtis esu ant galo dienos, aš esu gerėtis žmogus. Ir tuomet aš nusivežiau tą mentalitetą į Ameriką, ne? Ir karočiai, tarp jų, aš vienintelis baltodis fasiai buvau, tarp juodžių, tarp portarikų, tarp meksikonų, dominikinų, aš vienintelis. Ir jie mane bandė, bet jie negalėjo nieko padaryti, nes aš pastovėjau ant savo dviejų kojų. Buvo išsigrūdinęs jau, ne? Aš išsigrūdinęs, nes man netyje, sakau, 5 metų aš vaikštau, tie 12 metų mane. Aš nežinau, aš asiuminu, kai jis nemeluoja, ne? Asiuminu, kai jis nemeluoja, nu, greičiausiai tikrai nebuvo lengviausias gyvenimas, jeigu jau ten, žinai, ir pašaut bandė, ir, nu, aš nesistebėčiau. Toks, kokiais personai yra ratose, kuriuos jis turėjo ir suktis, greičiausiai tikrai toli nereikia, tipo, kaip čia galvoti, kad taip greičiausiai ir buvo. No, aš nežinau, man kiekvieną kartą, kai kažkas pasakė, kad iš kodo, tai aš nelabai to tikiu. Na, jeigu Amerikoje augo ir dar į mokyklą ėjo, kur daug pat jo daudžius, kai buvo, tai greičiausiai kažkur prie hudo bent jau kažkokio buvo, I guess. Aš nežinau, kaip tą vertinti. Čia stipriko ar tiesiog tilo? Kaip? Ne, nieko, tiesiog ilga tilo buvo, galvojau, kad stipriko. Ai, okei, okay, aš nekėjau visą laiką gerai, aš niekad netiliu, kai su tavime su Discord'e. Ai, mes gavom pinigų, pala, mes gavom pinigų iš didus bybus. Karalius toks humble, all Gucci, neįlinis alfa laižalas, hard work. Kas yra tas laižalas? Nes aš matau, kad labai daug kas kažką su laižiaku rašo ir aš nesuprantu, ką jie turi omeny. Susitikim, sužinosi. Grįžim toliau. Pala. Ką? Ieškai soundą? Okei, šaunuolė. Sik. O aš kitus tris klases į priekį. Sik. Nauja mūsų laidos rubrika. Atspėk, kas rankose. Okei, mes pažiūrėsim reklamą, nes reaguojam į kontentą, tai pažiūrėsim reklamą. Labai neaišku. Labai neaišku. Aštru. Ten čia diržas. Ai, čia ne diržas. Ne, čia ne diržas. Burnos plėtiklis. Oh no. Išsižiok plačiau. Nurimt. Šitą ir daugiau rasite fantazijos.lt. Nenustok žaisti fantazijos.lt. Tavo pravardė Tarzanas. Kodėl? Tarzanas, bamba, pats nesupratau kodėl. Žinai, pirmą nepatiko. Vėliau patiko, kurio čia kas galvoju, tipo, tu Tarzanas, bet net Jungle Kingas praminė. Aš buvau po įvykio gyvenime, mėnesį su pusė nuvariau prie ežero, pasiėmėjau namelį, žinai. Kokio įvykio? Įvykis buvo, kad įsiskyrų su savo, nu, kaip ir meilė, kaip ir mano šeima, žinai, po 7 metų ilgas laikas, žinai, buvo. Ir, karoči, nuvariau ten palsėti nuo visko, nuo žmonijos, nuo visko. Mano galva, tai pozityviai veikia, viskas pozityviai, kad, nu, tipo, vien grind hustle visą gyvenimą, kur ne pozityviai veiks, nes darbą įdedi, varai. Ir, karoči, nuvariau prie ašo mėnesį su pusė, buvau. Nu, gamtos ten gyvenu, nu, pasirinkau tokį natūro, pas kaimiečius farydžių būlių pasimtę, agurkų, pomidorų, žvejodavau, ką pasigaudau, medituodavau, kvėpavimai, šaltas vanduo buvo tuo laiku, į vandenį varau, kvėpuoju, su savimi susibendravau, įėjau į tą savo tokią verziją. Ir ten mane, ten mano stovyklos būdavo, kaip aš mažas sportavau, dzido, kašis, viskas, ten mes varydavom, ten yra Daugų ežeras, gera vieta labai, žiauri Daugų sala. Ir karoči, ten mane praminė Tarzaną, o vėliau atėjau į Jungle Kingą ir jie mane Tarzaną vėl pavadino, žinai, ir visi galvoja, kad nuo Jungle Kingo, bet tam esmė, kad aš ten buvau pavadintas Tarzanu. Ir ką... O tu kažkaip čia matau nuo to Jungle Kingo turbūt... Gerai, by the way, aš vien turbūt pasakysiu, kad jo ta darbo etika turbūt yra aukštesnė, negu didžioji dauguma žmonių turėtų, ne? Jeigu jau tokioj rinkoj tu prasisuki, greičiausiai tu būsi tas, nu, tikrai jau, kaip ten sako, hustle po hustle, ta hustle culture čia, tas greičiausiai čia netims iš jo jau. Jau čia šiaip ir tas to pozityvumas, tas mindsetas iš tikrųjų. Turi grindit, kad būti sik. True, turi sik grindin, sik. Okay. Ne, bet iš tikrųjų, tas mindsetas jaučias, tas viskas pozityviai, kiekvienas minusas yra pliusas. Okei, okay, seni, aš linkęs labiau, mano, nežinau, mano temperamentas nėra toks, aš labiau gal vertinčiau viską, man nereikia kartoti savo kiekvieną dieną, kad viskas yra gerai ir kiekvienas minusas, ne, kai kurie minusai yra tiesiog minusai.
Tipo, tu gali kaupinti, kad, nu, ten, kas tavęs neužmuša, padaro stipresnių, eini kitą dieną, kiries, kai kurie dalykai yra tiesiog blogi. Ir tu gali tą pasakyti, ir tai viskai tau gali netrukdyti, žinai, siekti savo tikslų ir panašiai, bet man nepatinka tokie overly į vieną pusę žmonės, netgi savo tais mentalitetais. Jo, jo, bet jisai video pradžioj pradėjo kalbėti apie tą law of attraction. Ir čia yra vienas iš tų manifestating dalykų, tai, nu, tai kaip pas jos teorija yra, kad viskas, kas atsitinka, viskas eina į gerą pusę. Taip pas jos nėra gerų dalykų. O taip, ta prasme, nėra blogų dalykų. Ta teorija yra apskritai visiškai bullshit. Nu, visų pirma, aišku, nu, racionaliam žmogui nereikia aiškinti, kad manifestacija neegzistuoja. Dabar žmonės gali maišyti, kad, pavyzdžiui, jeigu tu ten kaip ir karma maišo, kad jeigu tu padarai gerą dalyką, nu, ir tau bus geras dalykas. Dažniausiai tai yra labai racionalus reiškinys, kad, nu, jeigu tu darai gerus dalykus, tu tose bendruomenėse darai gerus dalykus, ir ta tos bendruomenėse tave, nu, gerai žiūri, tu turi gerą reputaciją ir tau geri dalykai ateina atgal. Tai nėra karma, tai tiesiog, nu, pasiekmės tavo veiksmų. Bet kai tada kalba apie tas manifestacijas ir apie tokius dalykus, kaip ten va, čia viskas ateina, nueikit, pasakykit tą, nežinau, 7% pasaulio, kur gyvena ten skurdo riboj kitose šalyse, ne vakarų šalyse, kur jūs galit per YouTube aiškinti apie jūsų manifestacijas. Nueikit tą, pasakykit žmonės, kurie nukraujuoja karo fronte. Tai yra toks absurdiškai out of touch dalykas žmonėm, kurie mentally incapable net galvoti apie realybę, kad man tiesiog trigera net galvoti apie tos, o aš tai manifestuoju viską, shut the fuck up. Ok, sorry. Labai taisyklingai išneka. Šiaip, aš tau galiu pasakyti, kad aš labai netaisyklingai išneku ir aš dažniausiai žodžius netaip ištariu kaip reikia, nes aš atėjau iš rusakalbės šeimos, kur visi kalba rusiškai ir aš labai dažnai maišau žodžius, tai čia yra fake news. Aš tam net, man atrodo, tu švariau šneki, negu aš, man atrodo, pas mane daug ir tarmės daugiau ir visokių tupų žodžių, kurių nereiktų vartoti, tai all good. Aš nuoširdžiai stengiuosi gražiai kalbėti, nes, vat, pavyzdžiui, su vaikinu, kaip kartais būna, aš žodžius netaip ištariu, kaip reikia ištart, nes kai rusiškai kalbi, nu, tai tu biškiai švelniau kalbi negu lietuviškai. Ir man tada visos ilgosios tiesiog dingsta iš kalbos ir aš tiesiog labai prastai pradedu kalbėti. Kaip beist, sik, sik, sik. Sik, sik, sik. Slai, gerai žimtelis. Slai queen. Truputėlį dabar atsispirinti, taip čia nori atsitraukti, ne? Ar kaip čia yra? Yra pasiūlymų kitur, kur varyti kovoti, ten pasidarė truputį ankštą, pasidarė nepatogų. Aš ne žodžiais bendrauju, aš bendrauju energiją. Tame esmė, kad ten pasidarė, aš jaučiau, aš mačiau daug kas darosi ten. O kas ten darosi? Nu, netgi tas pasakymas, aš ne žodžiais bendrauju, aš bendrauju energiją. Ne, tu literally žodžius dabar sakai, kad bendrautum seni, bet all good, supratom. Kaip turėtų atrodys, kad tu bendrauji energiją? Tiesiog, nežinau, pisiveida šitaip, aš nežinau. Tiesiog ateini prie žmogaus gatvį ir stovi ir žiūri jį. Nu, ir tave krypų išvadina. kas ten darosi? Nu ką, kaip sekasi kažkokriem žmonėm gerai, kitiems žmonėm nepatinka kartais. Bet tame esmė, kad man tai pokui, nes man visiems žmonėm patinka, ar tau sekasi, ar tau nesiseka. Aš savo žiūrau, tu žiūrėk savęs, tai jis išviesiai. Bet kai kurie žmonės negali sukontroliuoti šito. Mhm. Negali jie sukontroliuoti, ar sekasi, ar nesiseka. Tai jiem nepatinka, kad tau sekasi? Jiem patinka, kai sekasi jų naudai. Mhm. Supranti, kaip jų naudai sekasi, tada jiem gerai. O kaip mano naudai tik tai sekasi, atvirkščiai čia viskas yra. O aš tik jis matau. Tai kas buvo? Jie įsivaizdavo, kad čia tave dabar iškėlė ir tavo vardą išpromino, ar ne? Ne? Ir tu, jeigu gavai asmeninių kažkokių tai užsakymų ir promo, dabar turi dalinti su jais? Ne tik, kad dalinti su jais. Aš I stay in my ground. Pas mane žemės kojos tvirtos 10 tų taus, kaip sakoma. Mhm. Bet tame esmė, jie ir sako, čia mes tave iškelė, tai toliau čia tą padarėm. Baigit šaikas, kas iškelė mane, tai hard workas.
Mano, bet, o ką iš to jie nori? Taip, būt skoloj dabar turi jiems turi? Nieko. Ar ačiūtis? Nieko, jie nėra man... Tai koks skirtumas tau kas sako? Tai ir čia žmonės, komentatoriai sako. Čia yra kitaip, čia yra mūsų biznis, ką aš padėjau su biznis, su biznis. Kur ranka plauna ranką, ten tie žmonės, kur komentūra, aš jų nežinau, aš jų nepažįstu, aš neįsiu ten pliauskų dalinti, taip toliau, aš niekam, tipo, aš tokį pasakį turiu. Jeigu visiems pliauskų duočiau, tai man ranka skaudėtų. Bet tame esmė, kad... Tu tavo posakis? Jo, aš visus posakius turiu. Laižė, laižė, gal prisilaižė, rolka. Mm-hmm. Yra, yra, jei nėra, tai bus. Okay. Klausyk, pakalbėkim truputėlį apie tavo visą pradžią ir vaikystę, ar ne? Tu gyvenai, tu kilęs iš Alitaus esi. Taip, Vukija, baby. Ir gyvenai tenai iki pat 11 metų. Taip. Augai su močiute. Taip. O kur tavo tėveliai buvo? Iš kur tu žinai? Nu, pasiruošiau interviu. Ne, ne, močiutė pati geriausia, dėdukas irgi. Čia, jo, močiutė mano, mane augino, dėdukas irgi paležutas, buvo nuo 5. Aš mane labai išmokino būti vyru nuo mažens. Aš jam valgyti, masažavau, į lauką, prausiau, viską. Žinai, labai jaunai išmokino būti vyru. Močiutė irgi labai paprasta, gerietė, žinai. Jo, o mama išvarė anksčiau, 9 metų, kai buvau į Ameriką, vėliau tam pasiėmė, žinai, mama. Ten jau laižyklėlė dar pasidėjo, žiauri. Kas tai reiškia? Kas tai reiškia? Nu, karočia, kaip čia tau pasakyti. Ten reikėjo save atstovauti. Ten reikėjo save atstovauti. Kitas mentalitetas, kiti mąstymai, kitas viskas. Tai palauk, tai iki 11, tu iki 9 metų gyvenai su mama, ar ne? O kur tavo tėtis yra? Ne, iki 9, kai buvau. Mane dukai daugiau augino. Jo. Tai tu tėčiai nepažįsti savo? Pažįstu, pažįstu. Pažįstu tėtį. Yra jis dar kažkas? Ne po keliui, ne po keliui. Nebendrauja, žodžiu. Ne, ne. O mama, kai tau buvo 9, išvažiavo tenai laimės ieško, tai buvo populiarus dalykas. Ne, dirbti, ne tik laimė, buvo dirbti. Sunkaus mentaliteto žmogus, kaip ir čia va, sistema Lietuvoje yra, 9 iki 5 dirbite po sunkiai, taip toliau. Sistema nuvarė ten, sistema įsidėjo ir dirbo toliau, už geresnius pinigus. Taip, nu, čia, ir 11 metų tave atsivežė, ne? Taip, taip. Ir tu ten į mokyklą? Ėjau į mokyklą. Sunkus taip. Laikai buvo? Nu, niekada nėra sunku laikų man. Aš taip, aš, kad ir sunku, aš kiekvieną minusą matau pliusą. Okay. Aš tai, jo, jo. Ir tam esmė, kad aš ten variau, kad ir ten mane bandė tie juodžiai, meksikonai, portorikai, kur buvo aš vienintelis baltorius. Ką reiškia bandė tave? Palaužti, papadaryti? Jo, jo, bandė, bet tai sen, aš atvažiuoju iš tokio mentaliteto, kur Lietuvoje 5 metų su 12 metų, kur jau, žinai, 12 metų Lietuvoje jau juda, o dar seniau 90 metų variau. Ir tipo, aš atvažiuoju tų mentalitetų, kurie ten, ten tuos PlayStation'us žaidžia, tuos kartūnus žiūrė, tuos filmikus, žinai, sen, ne ten pataikė. Žinai, ne ten pataikė ir aš jiems, karo, čia, aš jiems parodžiau, kad ne ten pataikė. Buvo por muštynių, buvo to, to, atsikiau už bazarą ir važiavau toliau. Ir suprato, kad, nu, ne ten. Priėmė tave. Jo, jo, ne tas, ne tas, kur taikė. O sunku tau buvo pristaikyti iš Lietuvos Amerikoje? Tai buvo. Kurioje valstybė buvo? New Jersey, bet žinai ką, aš kašoras buvau. Žinai, tipo, aš nuo 4 metų užalytų lašiau iki 11, aš kažkoras geras tikrai buvau, bet aš ūgio neturėjau. Tai tame esmė su tais juodžiais, aš judėjau, aš išmokau angliškai šnekėti su juodžiais, tai aš nekėjau kaip juodis, realiai. Ir tame esmė buvo labai cool, bet jie patys tie juodžiai nesuprasdavo. Iš kur jie mane žiūro, sako, iš kur šitas mokas? Ar yra kas nors blogai su juodis pasakymo? Greičiausiai nėra, tiesiog keista, niekas taip nevadina liktais? Aš tau galiu pasakyti, kaip esu girdėjus, kaip juodus žmonės vadina. Šešėliai. Jesus Christ. Okay, bet ne, okay. Bet jo, juodis techniškai nėra nieko blogo turbūt. Toks tiesiog neįprastas labiau. Kaip ir ne. Okay. Mogus baltas šneka kaip juodis. Jei nesuprasdavo, į New Yorką nuvažiuodavau kažkur, tai... Iš kur šitas žmogus, tipo, kodėl jis išneka kaip juodis, tipo, jis baltas, sako, klausia manęs, tu baltas ar tu ne baltas? Aš tokius, jo, aš baltas, nu, kai iš kur tu išmoka kaip juodis, žinai, culture, whatever, you know, vapšyje. Tau patiko tenai? Man žiauriai patiko, žiauriai patiko, bet dabar aš irgi, man ir Europą patinka, kultūros, viskas, biški po biški. Buvo... Kas buvo sunkiausia per visą tą laikotarpį tau nuo 11, tenai nuvažiavus, kol pabaigė mokyklą? Visas kelias, kad nesusifėlinti, žinai, kad dabaigti mokyklą, nes nieko, realiai nieko neturėjau ten, kai nuvariau. Karočia, nesusifėlinti, sportas, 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 kad dabaigti, pirmas dalykas yra pirmas dalykas, kad mokyklą turi dabaigti. Čia yra tavo pirmas taskas, pirma misija, kai vaikas augi, užaugi,
kad tu mokyklą dabar baigsi. Čia yra disciplinos kursas. Mm-hmm. Taipo, ten nesvarbu, ar ten jie piešia, ar nepiešia, ar tu matai, ar nematai. Bet tam esmė, kas yra tas, tai dabaigti mokyklą buvo. Aš ją dabaigiu vienas. Aš dabaigiu, čia long story, bet aš dabaigiu tą mokyklą. Norėjau tik dabaigti mokyklą, diplomą tą įsteigti, kad aš praėjau tą pirmą laikotą. O kas tai spaudė tą padaryti? Mama? Oi, kai gyvenimo spaudė, seniukai. Mm-hmm. Bet nepaspaudė. Bandė, laižė. Ir tik, oi, čia jis tą sako. Laižė, bet neprilaižė. Kai jisai sako, kalba kaip juočkas, esi Karina, Katamina, Kristina, Kamilė girdėjus tą AAVE, tą trumpinį, African American Vernacular English? Jo, esu. Realiai, aš galvoju, greičiausiai tas tikrai labai jaučiasi, iš kur jo ta tokia maniera ir kalba tėjus ir panašiai, kad iš būtent to... Tos kaip kultūra jų kalbėjimo, iš to ir atėjus. Mhm. Nes jie mėgo, aš dabar kaip tik įsijungiau, kad pavyzdžių duoti, mėgo, žinai, ten tos visus palašį jungsiu, gal kad matytusi. Jie mėgsta naudoti tos techniškai neegzistuojančius žodžius, bet sukuria, žinai, ten cap, no cap, tipo meluoti, nemeluoti, tipo bei, bu, sas, sim, nu čia gal ne visi, žinai, būtent jų, bet tas go off ten, kuris čia labiau go būtų. Off sis. Šiuk ten panašiai, nu, tipo, čia nėra extensive sąrašas, bet jie tikrai turi tokių visokių trumpinių, nu, neegzistuojančių trumpinių ar net netrumpinių, tiesiog sukurtų, pavyzdžiui, cap no cap ten yra istorija, kaip atsirado, bet irrelevant, bet jie naudoja tokius dalykus. Ir dabar, kai klausais jo tas sik, sik, sik ir panašiai, čia grinai atėjo iš jų tokios kultūros, jis gali pats sukurti tipo jų, bet tas kalbėjimo pati maniera ir kaip kalba veikia, visai panašu, kai jis būtent iš ten ir pasėmė ir iš ten išmoko, kaip reikia ten dėlios žodžius arba kaip sukurti savo emociją išreikti per tris raides kažkokį ir panašiai. Bet tą pasakius, jo žodynas gan skurdus. Mano nėra geras žodynas. Nu jo, tas matosiu. Bet kaip tu manai, ar jeigu jisai išpopuliarėtų Amerikoje su tokiom manierom kalbos, ar jį cancelintų? Nu, kai jis nieko nepasakė, kad cancelint reiktų, nemanau. Ne, nemanau. Nemanai, kad cancelint? Ne. Aš manau, kad atsirastų žmonių, kurie sakytų, kad jisai kopijuoja jo du žmonės. Ai, kad taip, oi, ne, iš tos pusės tai nemanau to labiau. Plius jie duodžiai ten mažai kam rūpi, tai okei, okay. Jeigu meksikėti kokį kopijuotų, tada gal ne, šiekauju. Ne, nemanau, kad jį cancelintų iš tikrųjų, jis... Bruh. Kaip tik padarytų gal garsesnių tiesiog, žiūrėkite šitą kaip ir Lietuvoje, tipo, bet esmė ta, kad Lietuvoje jis mūsų mažai, Lietuvoje jis daug labiau užsiskiria, Amerikoje, man atrodo, jis niekom neįsiskirtų, Amerikoje yra tiek daug unikalių visokių personų ir asmenybių, kai jis ten nieko ypatingo nebūtų, nu, iš tos asmenybės pusės. Okay. O ko tavo mama dirba? Babysitterė. Klasikinis toks lietuviškas darbas. Ne? Jo, babysitterė, ten kažką valytojo, kažką tai aš irgi padėdavau ją pavalyti, ten buvo babysitterė. Kelių metų jau pradėjai dirbti? Visą gyvenimą. Anksti, ne? Jo, visą gyvenimą. Tai tu sunkaus darbą, kaip suprantu, nebijai? O, je, tu, nu, 11 atvažiavau į Ameriką, sako, aš nežinau, kad mama turi kažkokį bahūrą, kažką, tai žinai, gerai, welcome, tipo, tikiuosi, kad gerai viskas. Ir, tipo, atvažiuoju į Ameriką iš karto, į statybas nuo 11, važiuojam, sik, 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 sik. Važiuojam, senį, kad užgavoju biltus, breikus, tą košę pamaišyti, jum atvežti, statom, senį, dangoraižius statom. Vadinga man tavo požiūrės. O gerai, Tonis Antonis klausytas, kaip atradai amerikietišką futbolą? Geras klausimas. Buvo taip, ką aš įlošiau visą laiką, ne? Kaip ir sakiau, nuo 4 metų atvarau su tų mentalitetų į NBA, dreams, į NBA eisi taip toliau, žinai, kai vaikas galvoja, žinai, kad varysi, darysi, jeigu sportuojai. Bleblė, kaip jam trūksta minties ir išlumo, kažkaip sudėlioti mintį savo, šitas atsakymas, nu, visi kaip ir suprantam gal, ką jis maždaug nori pasakyti, bet jis neturi tiesiog kaip sudėlioti sakinį. Eisi taip toliau, žinai, kai vaikas galvoja, žinai, kad varysi, darysi, jeigu sportuojai.
16 metų pamatė treneris amerikietiško fulės mokykloje, kai žaidžiu kašį. Boksautai, reboundai, ten visus bum, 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 alkūnės, kas yra, bim. Žinai, sako, tu ne tą sportą vaikutį žaidi, sako, atvaryk į futbolo aikštę. Kita dieną po savaitės ten kažkur tai nuvariau, žinai, sako, nu rebe, nu išėjau su tais pedais, su tais šalmais, išnešiau daugiau negu pusę komandos per pirmą kratiką, supratau, kad aš namuose, supratau, kad čia namai yra. Kad tavo, čia tavo žaidimas. Kad čia jau mano žaidimas, kad aš radau žaidimą, kur man iš priklausau. Tau patinka kontaktinis sportas, kaip aš suprantu. Jiem nepatinka, kaip aš anaištės. A ne? Jiem nepatinka, aš žvėris esu. Čia ne tas žvėris. O tu turi video, kaip tu žaidi? Taip, azar kontor. Atsiūsi man, gerai pasižiūrėt. Tai atsiūsi, seniai. O! Gerai, užmutinam. Pala, čia jisai ir buvo, pala, aš nemačiau, čia apibrėžė jį, aš nenoriu, kad copyrightinta būtų muzika, pala, šitas šivakas, ne. Ai, bet tada jis dingo ir dabar aš nežinau, kuris jis, blėt. Ai, jo, aš čia išbėgo iš nugaros. Teklino, okei, okay, supratau. Yes. Žvėris. Highlightus, aš dabar buvau realiai baisiam hard work'e, aš nieko... Ką tu čia tokia sunkiai dirbė? Nesakys, vosti. Nu. Kas čia? Žino, no. Ką čia reiškia? Nesakys. Nu, įvardė. Laižau, darė. Ką čia reiškia? Viską dirbu, nu, aiki. Kas tas viską? Pasakyk, už man. Viską, nu, aiki, atstovau, aš viską. Sportuoju, dainuoju, reklamuoju, atstovauju, pozityvę energiją keliu. Aš už viską atstovauju, rolką šitam pasaulyje. Aš viską darau, dėl to aš sakau, to, kad, ne, nu ką. Kokia užimta nėra, kaip Lietuvoje daugiau kita kaip tu? Nemanau, bet aš nesilyginu, seniai, aš visiems gero, seniai, aš tokis žmogus, kad tik visiems gero, aš man po, ką tu darai, seniai, man po, tu ką darai, man po, ką tu darai, aš tik teisę savo darau, aš nežiūriu kitų žmonių veiksmus. Klausyk, tu amerikietiškam futbole iš tikrųjų daug... What the fuck? Man patinka, kai yra užduodami klausimai, yra kažkoks loginis klausimas, kurį užduoda, ir žmogus tiesiog neatsako jį. Man irgi patinka. Jo. Aš jį visai užjaučiu Rolandą. Man atrodo, iš šito video tai tiesiog matosi, kad jisai visiškai nesupranta, apie ką kalba eina. Aš neužjaučiu Rolandą, nes visų pirma 250 000 peržiūrų. Per kiek laiko? Per 11 dienų, tai aš iškart neužjaučiu. Realiai, man atrodo, jis gan gaudosi gerai tokio tipo žmonyse, nes, man atrodo, Rolandas ir aš nekėjęs su labai įvairiai žmonėm ir jis matęs, žinai, tos tokius influencerius gerai. Tarp influencerių gan dažnai bus keistų žmonių, kurie išgarsėjo galbūt ne dėl to, kad ten kažkokia labai pozityvė savybė turi, o kažkiek daužti yra. Kažkiek turi būti daužtas, jeigu nori būti populiarus. Jisai populiarus dėl to, kad daužtas yra iš dalies, nu ir dėl to, kad sunkiai dirba, jeigu ten dalykus daro. Bet jau, aš nemanau, kad Rolandas čia ar pasimetęs ar kažką, jis man atrodo pasikvietė, nes žinojo, kad tai bus toks žmogus. Gal nežinojo, kokius jis atsakymus duos ar kokius neduos, bet man atrodo, jis puikiai supranta, kas vyksta ir jis patenkintas, kad, nu, kad čia tiesiog vat, žmogus nesąmonės klėdė ir tiek. Aš manau, esi patenkintas iš tos pusės, kad šitas jo video tikrai daug peržiūrų surinks. Yep. Bet yra kita pusė, kur, man atrodo, jisai nelabai pagauna Tarzano žargonų. Ir aš irgi nelabai pagaunu. Ai, nu, ką tu nesupranti, ką jis pasakė, ką užsiemi, laižau, ką tu nesupratai. Siks, seni. Pozityvas, negatyvas. Siks, seni, laižau. Prilaižysi, seni. Ką, nesupranti? Pas man nėra minusų, pas man tik pliusai. Jo. Tiek daug sveri, kad tik pliusai, jo, nėra. Gerai, sorry. Ne, aš nežinau. Tai va, jo, nieks nesupranta, ką... Nieks niekad net negali suprasti, ką jo galvoje reiškia tie visi siks. Tiesiog tai yra... Aš sakau, kai žmogus neturi žodynų išreikšti savo minčių kažkokių... sakinių pilno argumentacija kažkokia, jis tada išreikš emociją garsais. Ir jis dar daro. Jis net nekalba teiginiais, jis kalba emociją ir tada kaip jis pasireiškia, tik garsais. Ir tas labai net, pavyzdžiui, kai ten, netgi kai pasakoja tenais,
o ten prieina prie manęs, juk sėk, bam, tipo, jis net tą smūgio, smūgį patį kaip veiksmą artikuliuoja bam, tipo, garsu. Taip daro žmonės, kurie, nu, tragiškai nemoka išsireikšti, nu, bet jie taip išsireiškia. Tai man atrodo, tie visi garsai ir tokie posakai, kur daro, tai yra išreikšti tam tikrą emociją, ar tam tikrą gal požiūrį, kuris tiesiog neturi žodynų išreikštam. Nu jo, man žinai, kas dar yra visai juokinga, kad tokie žmonės susigalvoja kažkokį žargoną ir kai tu jų paklausi, ką tai reiškia, jie negali atsakyti, ką tai reiškia. Jo, nes tipo, jeigu tu galėtum tą atsakyti, tu ir naudotum tą sakinį. Jeigu tu, žinai, jeigu norėtum paaiškinti, ko tu užsiemi, na, žinai, aš influencinu, aš reklamas pardavinėjau, tu tarp pasakytum. Bet tu paskui aš viską laižau, sik. Tai jo, nes tu neturi žodžio apibūdint tą, tu neturi pilno sakinio apibūdint savo pozicijai, tai tada vat ir lieka. Beje, mes tą matom kasdieną, ne iš Tarzanų, bet mes tą kasdieną matom. Mes šiandien tą matėm iš nepaminėjau tos močiutės, kur prisijungė ir mėgino stumti. Jie lygiai taip pat emociją išreiškia per vieną žodį. Landsberginis, sisteminis, konservatnikas. Jie neturi argumento, pilno sakinio, kaip galėtų savo poziciją išdėlioti, bet turi emociją. Ir ta emocija ta paverdžia į garsą. Tas garsas gali būti vienas žodis, kažkokia etiketė. Tai čia lygiai tas pats mental procesas veikia, kad tu neapmastęs iki galo neracionalizuoji, nežinau, pilno sakinio. Tiesiog tai emocija per garsą, I guess. Kai močiutės paklausi, kodėl Šimonytė yra blogai ir nei tau atsako dėl to, kad neturi vyrų. Na, arba dar geriau, nu čia jau būtų bent racionali pusė, okay, fair enough, I guess, bet jo, ten, kaip jin ten, tas šivakas, kur rašė savo mamos, kur klausė, kaip jin subinlaižė, kažką tokį, nekenčiu jo subinlaižė, maždaug, okay, sen, cool. Man tai jinai labai nepatinka. Nu, gerai. Esi pasiekęs kaip perspektyvus futbolininkas, ne? Ir papasakok, truputėlį, kokiuose klubuose esi žaidęs ir kokie tavo pasiekimai yra? Dabar geriausias pasiekimas 2014 atvažiavau į Europos profesionalų, kur kontraktas pasiūlintas, taip toliau, ten paėmiau 12 vietą pagrovimus, tipo tackles vadinasi, ir 13 už linijos, kad pargrovęs. O 2016 antrą vietą palim, 12 buvau, bet 10 amerikonų buvo priekinės, paima porą amerikonų visada. O 12 iš visos lygos aukščiausios Europoje buvau, tai antras realiai Europoje iš europiečių buvau, vienas iš Austrijos buvo žmogus. Ir jo, čia džiaurus pasitikimus, nei vienas lietuvis nebuvęs, nei 50 tūkstų. Už ką čia? Pargrįvimai, bėga okay, su kamuliu, pagauno, jo, bėga su kamuliu, pagauno su kamuliu, bum. Tai tavo kokia pozicija yra? Aš per vidurį, aš kontroliuoju, aš mirlambę, yra storuliai priekį, yra per vidurį čia šone, yra greitai gale, o aš per vidurį esu, kad aš, nes aš kašoras buvęs, matau viziją, viską matau nuo aikizę, ir karo čia aš tik tai sėdaužau. Bam. Žodžiu, bet tavo žaidimas nevyksta. Blet, ne. Ne, vyksta kažko, bet ne taip vyksta. Vyksta, bet ne taip, Rolko, tau sakau. Aš noriu iš tavęs pasitikėjimo tau gal. Aš pasitikėjau seniai. Hard workas, praktis. Gerai, o kai atvažiavai į Europą, kodėl iš tikrųjų ne Amerikoje tu likai žaisti? Nu, tai kaip tau pasakyti, tam esmė gyvenimas, žinai. Kontraktas taip nuvedė? Ne kontraktas, gyvenimas. Ten buvo varkių, reikėjo daryti visko, ko reikėjo daryti. Mes visi, kai jauni, klaidų pridaroma, ne? Amerikoje? Prekiavo narkotikus? O ten labai nesismulkime, tu nesi pilietybės ar ten taip toliau. Tipo, iš čia taip vangiai pasakoja ir hudė gyveno, tipo, ką veikėt? Nesismulkime. Gangsteris buvo. Padarei klaidą, bing, atsidūrei kažkur tai, bing, tu atgal važiuoji į savo kančių, žinai. Tai labai greitai. Buvo deportuotas? Jo, tai tipo, greitai labai. Už ką deportavo tave? Už neslaižiau. Dirbu. Pažiūrim rolo reakciją šitą. Žinai, čia klausimas, seni, kodėl tave deportavo iš Amerikos? Po kančių, žinai, tai labai greitai. Jo, tai tipo greitai labai. Už ką deportavo tave? Už neslaižiau. Čia
Grinai, bra. Man ašaras rėda. Aš nežinau, ką jis turi minis su to. Čia man asociacija kažkokia su narkotikai susijusi yra. No joke. Aš nežinau, bet ką jis turi minį, I have no idea. Gali būti, kai jie tą laižymą vadina, tipo, kai tu haslini tiesiog. Kai, tipo, koks darbas ten legalus, nelegalus, koks beatsiras, tu jį, žinai, padarysi ir jie tavo tokį mentalitetą ir tą veiksmą gal laižymą vadina. Aš nežinau. Bet what the fuck. Aš neturiu ką pasakyti. Man rėda ašaros. Oi, blin. Aš tą laižiau kiekvieną kartą, kai eisiu kokius darbo pokalbius ir klaus patirties, sakysiu, laižiau. Ok. Dirbau, kai Čeri sako, dirbau. Ne ta, kaip čia, bet kur tu ne ten laižai, žinok. Ne, sukausi, bilin kaip, sukausi, kaip turėjau. Kažką. Jo, haslinu. Kažką nelegalaus? Nelegalaus, kažką. Jo, jis man atrodo apie tą ir kalba. Man atrodo, aš gan gerai suprantu, ką jis turi minyti, kai jis sako, tą laižau. Čia grinai jis kalba hustle ir greičiausiai biškai nelabai legalius dalykus, bet esmė, kad, tipo, žinai, kai būna ten nuo podo laižai, tipo, podas, tas, tipo, įsivaizduokim, pinigai, viską, ką gali uždirbti, tas laižimas, tipo, laižai nuo paviršiaus viską, ką gali, tipo. Bet čia realiai, man atrodo, apie dragzus jis ir turi minyti maždaug bent jau kažką ne visai legalaus, tipo. Čia yra galimai, kad jį deportavo už draksus. O tai jo, jis tai jau kaip ir pasakė, iš esmės. Ja, tai. Bet vis tiek galimai. Mm. Tai hustlino, reikėjo daryti, reikėjo suktis, aš jau nupikau. Pinigų norėjai daug lengvuo, ne? Oi, daug jų buvo. Bet esmė... O kur leisdavai pinigus? Su žmonėjams. Ar nesąmonėm? Jo, nesąmonės visą, bet yra taip, žinai, tu gali turėti tą visą dalyką, bet aš tas žmogus buvau, kur discipliną palaikiau. Mm-hmm. Tu gali party, sik. Aš dariau taip, kai dar Amerika, tie filmai, kur mato žmonės, ten nevyksta, bet aš padariau tą filmą ten Amerikoje. Jie visi žino, kaip viskas buvo. Čia Lietuvoje darai amerikietiškų to Project X? Aš dariau, seniai, niekas nerespektino, ir Kaunui, ir Vilniui padariau. Kodėl nerespektino? Pavydas. Pavydas, seniai, pavydas, atėmė visą dėmesį, paėmė. Aš fucking nesuprantu, apie ką jis įkalba. Tu pavydį jam? Kas? Tu pavydį jam? Aš visiškai nesigaudu. Tiesiog pavydį, nu ir viskas. Nu. Ok, sorry. Jis yra labai keista ištarė tą žodį, bet it's fine. Nu, matos, kai jis ne... Žodynas jos skurdus, ta minčių tikrai reikš nemoka, tipo, bet tarė žodžius kai kurios irgi taip, bet it's fine, I guess. Dėl to aš jau mažiausiai stumsiu žmogaus. Ir dar tas žargonas, nu, pavyzdžiui, aš kaimo mergaitė, nu, tai ten kaime irgi yra žargonas, bet aš niekada gyvenime nesu tokio žargono girdėjęs kaip per šitas 24 minutės. Tu dar kalbi turbūt gal ir apie žargoną, bet dar ir kalbėjimo manierą tokia. Ji nėra labai organitiška. Toks siek, senė, žinai, toks biškiukai, man atrodo, dar tas prisėda. Bet palygint dabar, pavyzdžiui, man atrodo, dabar jis yra daug mažiau likeable, negu kai mes žiūrėjom tuos ankstesius interviu, kuris tikrai... Visiškai nelikeable. Kur dabar jis likeable tiesiog, nu, malalietkom iš esmės bus. Malalietkom, jo. Kur ten rajono kunigų žiūri, tai tiem žmonėm jis likeable. Aš sakyčiau, man jis neutralus, nes nu, aš nematau čia už ką. Nu, tiesiog žmogus gyvena savo gyvenimą, nu, I don't care that much. Jis ir nieko nepasakė, ypatingai, kad aš įteišiau kažką, kad tipo, kažkokį viską nesąmonę pasakytų, ten, nu, I don't care, tipo, jis manifestacijom, sakėjom, tik it's fine. Nu, bet, jo. Gyvenimas... Man jisai irgi... Man jisai irgi toks neutralus. Nei man labai rūpi, kai jisai daro, nei aš stumsiu ant jo, kad jisai laižo kažką. Jo, ir kaip tu drįstum, grinai, gerai. Draugai, nedraugai, karočiai, šūda malo. Man tai nepatinka šitai varkės, aš matau viską. Kiek Europą uždirbdavo iš savo sporto? Nu, tai skiau, porą gabalų. Mėnesį plius jokį išlaidų. Viskas apmokėta, hata.
Per mėnesį ne viskas apmokėta. Duoda, maistas apmokėtas, porą štukų gauni ir laižai, va tai va, viskas. Mhm. Patogus gyvenimas. Jo, bet yra tų žmonių, kur pasirinka patogiai gyventi, žinai, tipo, tie amerikonai atvažiuoja pas mus, žinai. Jį ten daužo šolę kiekvieną dieną. Žinai, tipo, daužo, nieko nedaro, taip toliau. Ten aš taip nedarau. Aš tipo ten atvaręs, aš hustlinu toliau, aš siekiu. O tie atvažiuoja, atsipalaidavę, čia, o, man davė porą štukų, aš išvažiavau iš Amerikos, aš dabar Vokietijoje ir ten kažkur kitoj šaly, aš sėdžiu. Ne, seniai, taip nevyksta. Yra atsipalaidavimas žmonių, yra kur tu supranti varkę, kad tau duoda toliau važiuoti ir tu varai toliau. Kaip vertini Lietuvos amerikietiško futbolo lygį? Lietuvos? Nu, tai nepasiekęs dar, bet tame esmė, yra žvėrių, visur yra žvėrių. Mhm. Yra tokie žmonės, kur atiduoda viską, tie yra žvėrys. Mhm. Tu gali būti ne žvėris, bet tu, jeigu tu viską atiduosi, tu gali tapti žvėriu. Tu atiduodi viską kiekvienoj situacijoje, sik. Klausyk, kokiuose klubuose esi žaidęs čia Europoje? Tu esi kažkaip Londone, ne? Frankfurte, Šveicarijoje? Kur... Jo, London Hornets žaidžiau čia pirmą buvo. Vėliau Frankfurt Pirates, vėliau Marburg Mercenaries, Wiesbaden Phantoms, Hamburg Huskies, Senioki Crocodiles, Warsaw Eagles, sik, what was the last one? Oh, Winterthur Warriors, seni. Aš įvedžiau baimę, va dabar paskutiniais metais dėl kovų įsivedžiau baisę discipliną. Žinai, discipliną įsivedžiau ir tame esmė, kad anais metais buvo geriausi, sunkiausi metai, ką turėjau. Mm-hmm. Bet tame esmė, baimę įvedžiau į lygą. Baimę įvedžiau į lygą, kur žmonės, autobuso mato ilgos plaukus ir... Va tai jau padarė. Išsigasta tave? Seniai, aš būtų daužau. O to kaip klausyk, alkoholis su sportu susiję? Aš nedarau alkoholio, aš darau kartais weekendas, bet pagaliau anais metais pramečiau tuos weekendus, nebematai tų weekendų, žinai, pirmas kartas, kad weekendas, ne weekendas, hard workas, žinai. Hard work. Bet tame esmė, tai alkoholis, čia net netemo man. Kai susikau... Tai pala, jo, čia, kaip dažnai, jis labai daug klubų išvardino, ar... Jis neturėjo tokią ilgą karjerą. Ar tai yra normalu, kad tiek ar jį traidina čia, ar jį parduoda, ar jį tiesiog praspiria, ar aš neįsivaizduoju? 17 metais jam buvo 26 metai. Mhm. Aš nežinau, vidutinio amžiaus netgi to klubu, bet jis neužsistovėjo niekur ir galų gale jį deportino. Tai dabar kiek jam? Apie 30, man atrodo, jam dabar. Na tai, pavyzdžiui, jeigu jis pradėtų, pavyzdžiui, 18. Uh-huh. 12 metų žaidžia. Ai, bet jis žaidė krepšinį, paskui žaidė amerikiešką, tai turbūt tiek nežaidžia. Jo, nežinau, kada jis pradėjo. I'm not sure, nežinau. Sako 3-3, net nežinau, kiek metų. Bet, gal ir normaliai, iš tikrųjų, nežinau. Bet... Aš manau, kad įmanoma, kad tiek daug klubuose pabuodės. Gal kontraktas 2 metai, 1 metai. Aha. Ne, šiaip gali būti, kad tada jo susidės normaliai tų. Mm. Upės tu varai ir darai, viskas. Čia dabar... Bet tu pažiūrėk, sakai, tu esi mega pykę, geriausiai formai, visi tavęs bijo, bet vis tiek tu būni čia Lietuvoje, ar ne? Kodėl nesirenki savo kokio pašaukimo, sakai, arba čia mano žemė, kur aš esu, amerikietiško futbolo, o... Tai dabar bus, už 2 mėnesių negirdėjai Rolko gabalų, ar negirdėjai gabalų. Repą savo leidė, aš mačiau, jau yra. Ten seniai, ten laižo, baisiai. O dieve, mano. Tai tame esmė, aš dabar padarysiu ką... Tu girdėjai tos gabalus? Tos dainas? Aha. Na, nepavadinsiu to dainom, bet jo, esu girdėjus. Laižė dainos? Nu, jos sik, bet manau, kad iki laižimo dar trūksta. Jo, biškai. Jeigu lyginti su Gerda ir Didžiai Nevykėlė, kur įdėtum? Didžiai Nevykėlė pirma, tada Gerda antra ir jis į trečias. Okay. Jo, Nevykėlė tikrai pirma, Gerda tikrai antra ir jį įdėčiau tikrai kažkurią vietą, tikrai. Nu ir tada yra jisai. Ne, iš tikrųjų, jokas jau, kai ten apgalėtinas bandymas į parodiją. Ten, jis puikiai supranta, kad jis daro parodiją. Aš tikrai, jeigu jis sako, kai jis rimta muziką kūrė, tai čia jis puikiai supranta, kad tai yra parodija ir tiesiog outrage farminimas, nieko daugiau.
Man iš visos muzikos jo kas patiko labiausiai, tai po video komentarai. Na jo. Ok, makes sense, makes sense. Gerai. Reikia, nes aš jau pasiklojau ten. Pas mane yra A, B, C, D. Ir, karoči, aš užlaižęs ten A, B, ne, D. Ir, karoči, aš pasiklojau. Nes Karolis klausė, ar nemanai, kad reikėjo likti Amerikoje ir žaisti regbį, tiksliau gal Europoje ir amerikietišką futbolą, nei pradėti reperio ir klauno karjerą džiunglių fabrike? Karolis, pagarba. Bet tame esmė, kad kas gali paklausyti tavęs kažko, tai tipo, senė, aš mojuoju, kaip aš mojuoju. Žinai, tipo, aš nieko nežinau, ką Karolis galvoja. Nu, jis mojuoja, kaip mojuoja, kas tau neaišku? Kaip tu gali kritikuoti? Nu, jis mojuoja, kaip mojuoja. Jisai kažką pasako ir viskas, kas man galva ateina, yra ką čia reiškia. Tipo, bet mes suprantam, ką jis norėjo pasakyti, jo visi, nu, kad, tipo, jis gyvena, kaip gyvena, aš darau savo dalyką ir, nu, man nesvarbu, ką ten komentatoriai rašo, problema ta, kad jis neturi, nežinau, neveikia smegenis tokiam su kompasi, kad rastų atsakymą. Jam pati tupiausiai žaidimą turbūt parašė, kuris gan jokingas biškai, bet jis net negali jį atsakyti ir jis vienintelis, kaip gali savi išreikšti, aš mojuoju, kaip mojuoju. Ok, seniai, o nieko ryšlesnio mes negalim, tikrai nieko ryšlesnio nepajėgiam sukurti, tipo. Bet jo, nu, tipo, jo, jis nori pasakyti, kad, nu, man jau nuoti, ką ten komentaras rašo, aš darau savo dalykus, jo, deportavau iš kitos šalies, tipo, ieškau savo žaidžių sportą, darau influencinu, reklamas darau, mano gyvenimas, aš gyvenu jį kaip tik noriu, tipo. Ir būtų viskas gerai su tokio atsakymu. Ir yra viskas gerai. Tik kad jis taip išreiškia save, kad, nu, jo, tavo pirmo mintis ir bet kokio kito žmogus, to fuck, ką čia reiškia? Okay. Kas čia per klausimus, realiai? Aš žinau, ką aš darau. Aš in control, full time, 24-7. Aš esu kontrolėje savo gyvenimo. Visada, kiekvieną kartą, net kaip ir išgėręs. Iškiriu savo minčių ir atsakymą, bet okay. Aš klube sėdžiu, aš matau šneką su manim kažkas, tai aš žiūrau visus objektus. Aš jį galvoju, kad aš nekontrolėje esu, sėdžiu šičia va, bet aš viską matau, va tai va, visus viską matau. Čia ne ten pataikė. O tu Amerikoje atsisimės kalėjime? Tai, aš pasakysiu vieną dalyką, kai mes žiūrėjom video su Ofelija ir Gerda Beliauskaitė. Geri papai buvo. Oi, tiesiog, sorry. Tas irgi gerai, bet jos žymiai geriau pasirodė negu šitas video. Tikrai taip. Tikrai taip. Dar labiau Ofelija, kai vieną žiūrėjom, ten myliom, taip. Myliom geriau pasirodė. O jie tau. Bet jo. Vaiko? Metus du mėnesius. Kaip tenai tau sekėsi? Sunku. Aš buvau OG, original gangster, mane visi žinojo, aš tris jonus valdžiau, aš kai atėjau, ten mane pasitiko, kai... Ar kas nors žino, koks vardas pavardėjo buvo Amerikoje, ar galima rasti jo criminal record, nes turėjote būti public jo? Jis sakė, buvo teistas Amerikoje ir sėdėjo, ar taip aš išgirdau? Įdomu, ar galima internete turėtų galėti rasti criminal record? Pala sekundėlė, Renaldas Macevičius... Šiaip turėtų būti public. Okay, kažką jau randu iš karto. Porą rado aš... O, jo. Oh, shit. Tai mes ir turim, taip, Ronaldas B. Masevičius, tai šičia tas Bernard, jo yra vidurinis vardas, I guess. New Jersey, jis iš New Jersey. Kada... Oh, yes, aš irgi buvau New Jersey. 12 metų, mugshot, white male, height. Aš už jį aukštesnis, by the way, bet jis už mane daug stambesnis. 90-ais gimęs, tai jam 34, jo. Jo, ne, 34. Ne, dar nėra, bus 34, čia pala, 11 mėnesio, 5 ar 5 mėnesio, 11, kaip jie rašo? No idea, čia arba gal čia gegužės 11 bus. Jo, tai 11 metai jis buvo admission paroled from JYCF, aš nežinau, ką tas reiškia. Offense date 9 metais padarė nusikaltimą, nuteisė 11-ais. Mandatory minimumo nebuvo, maximum 3.
Tai kažkoks nesmarkus, reiškia, bet čia... Ai, CDS, Manufacture, Distribute, Dispense. Tai jo, narkotikų prekyba ir gamyba, prekyba, čia klasifikacija turbūt viena viskam. Aš nežinau, ar jis būtent ir gamino, bet tiesiog... Tada antras, danger, conspiracy, dangerous substances, tai... Jo, nu, gang life kažkas tokio. Bet, kaip suprantu, vienas iš tik tais buvo teisimas ir nesmarkiai labai, nes mandatory minimumo nebuvo. Ir 3 metai maksimumas, tai čia greičiausiai kažkokia prekyba, gal ten kokį, nežinau, ginklą gal turėjo ar kažką, tipo, bet greičiausiai tiesiog narkotikai. Na jo. Criminal. A, čia daugiau nieko. O ši čia kas... Penkto mėnesio 11, tai jo gimtadienis neužilgo bus, aha. Gal dar koks sex offenderis bus? Ai, ne, čia tiesiog rašo, kad jis yra arba buvo, tipo, okei. Okay. Bet jo, jis vos pilnametis buvo, laisvė gimęs 90-ais, o tada 19 jau buvo offense, tai jis 19 jau, okei. Okay. Nu, make sense turbūt, kad tokio amžiaus maždaug ir bus. Okei. Okay. Žinybė. Ane? Jo. Gatvės, žinybė, legenda. Ai, 28 buvo? Ai, okei. Okay. Tai 18 iš karto, sorry. Aš gal nepažiūrėjau kito. Aš ten taip atstovavau viską. Tau reikėjo už save pastavėt kalėjime? Seni, aš maistą visiem balto ožiam nešiojau. Aš visiem, aš atsakiau, pats jauniausias, 18 metų atėjau ten. Ir šitą ir sako, metų jau. Žmogus nuo 18 iki 60 baltas valgė už mane. Ar jisai gaus maisto, ar jisai negaus. Ir visi gavo. Mm-hmm. Čia taip yra, seni, seni. Čia ten pataikė, jie visi, ką jie čia šneka, tai man. Seni, aš nežiūriu, aš pasiūrėjau. Ne ten pataikė. Mm-hmm. Sunkus laikotarpis buvo kalėjime. Ne, buvo susikaupimas, buvo sunku, aišku, seni, nepasakys, kas tau šikti, myšti, taip toliau. Man taip nepatiko, tipo, eik ten į dušą, paška, tai dušų tai nėra kabino, žinai. Bet tam esmė, tu arbe mokinys, arbe tavo gyvenimas mokina. Aš pasimokinau, kad man daugiau niekas nesakys ir aš važiavau toliau. Ką? Arbe tavo gyvenimas mokina. Tam esmė, tu arba mokinys, arba tave gyvenimas mokina. Tu arba mokinys, arba tave gyvenimas mokina, Kamilė, įsimink. Aš pasimokinau, kad man niekas nesakys ir aš važiavau toliau. Viskas, nesėjimau tų varkių. Turiu aš čia per Europą tį kontaktų, kad kažką tai prijudėti, padaryti, žinai, kad šai būtų sik. Nebepasitikė žmonėms, seniai. Su savo broliais pasitikėjai, tave išdavė broliai, na, karočiui. O ką jie padarė? Nu, tai išdvė, tipo... Iš kaziolino? Pridavė. Juos pagavo kažką tai. Tai, o kaip dabar... Broliai parodė ragus. Gaila, kai broliai ragus parodė. Tipo, gaila, kai jis nesugeba papasakot normaliai istorijos, nes čia gal ir visai įdomi istorija būtų, tipo, ten tas gang life'as ir kaip galų galėjo ten greičiausiai tiesiog ant jo sumetė viską ir tiek, žinai, gal jie ten, žinai, 5 buvo, pagavo su kažko, sumetė viską jam, gali būti ir taip, bet jis tiesiog negali to papasakot, nes... Nes... Nu, jisai gali papasakot viską vienu žodžiu. Sik. Prisilaižiau. Sik. Gėdė. Jo. Aš dabar atsirinkęs, aš energiją bendraunu. Mhm. Ir vapšiai su nieko nebendraunu. Vapšiai su nieko nebendraunu su žmonėm. Ne, su kažko čia, va, tai? Tai aš čia su draugeliu, kur gera energija, kur aš suprantu. Sūnus, tai čia mano sūnus. Čia visi mano sūnus. Visi tavo vaikai? Visi mano sūnus. Aš mokinu, aš čia esu, kad pabandyti pamokinti žmonės. O kodėl tu iš viso pakliuvai į tą Jungle King gatvės kovas, tas ar turnyrus, kaip jie čia teisingai vadinasi? Nu, tai pamatė, kad drįščiais pamatė, kad yra perspektyvos. Aš prieš tą Jungle Kingą jau matė, kad aš ten Delfį kažkur buvau, žinai, taip toliau. A, gerai, kas nors šiatį, gal žinot, jisai turėjo fightų kažkiek daug Jungle King'e, ar jis geras ringė, ar... Kas nors parašykit maždaug, ką žinot, aš nežinau, ar jisai kietas tam ringė. I guess, palygint su kažkuo. Aš tai net nežinau, kad jisai ten buvo. I guess, jeigu prodirgsti ir Jungle King, aš ir asimnu, kad sakė, rašė čiatė, kad per Jungle King išgarsėjo, bet aš nežinau, ar jis ten gerai ar ne.
Jis viens prieš du pajudėjo, siksiksi, aš nežinau, čia rimtai ar ne. Man atrodo, jis kaip bokso kriaušė stovi, jis kovotojas kaip išmanęs balerina, okei. Okay. Aš nežinau, gal tu labai kietą balerina, tai ar čia komplimentas ar įžeidimas. Iš tikrųjų, dirgstys gerai marketingą per tokius daro, jis vienas prieš du ėjo. Nu, ble, tas vienas prieš du ėjo, tai nieko nesako. Jeigu vienas eitų prieš du tokius, kaip pažinai, tai ar tik kažkas sako. O tipo, jis turėjo vienas prieš vieną normaliai kažkokį bokso dvikovą. Ar ten MMA dvikovą, ar kažkokią dvikovą. Ar jisai normaliai mušas, tipo, palygint, ar... Ar kaip Minedas su tokį ėjo į ringą, tiesiog su kaktai keli, kaip ten... Įvertinkt kažkas kiek įmanoma objektyviai maždaug, ar jis moka muštis, ar ne, tipo... Man čia šiaip smalsu. Nu, ble, tu nemesk man fucking linko, galit parašyti tiesiog, tai kai Jobulis sudaužė čia oponentą ar jį, aš dabar nenoriu junginėti linkų, mes žiūrim šitą ir fuck that shit. Radus, okay. Ko greičiau nori pabaigti. Ja, neįtikėtina, tipo, paklausi klausimą, vertinkit kaip, nu tai susirask YouTube, tai ble, jeigu aš žinočiau apie jį ir restaurčinčiau, aš jūsų neklausčiau, tai jeigu nežino, sakykit nežinau, o nesusirask YouTube, ble, sušaudyt visus, karočia, prie sieno, sik, karočia, gerai. Jis nėra kovotas, tiesiog tvirtai sudėtas bičas. Turėjo prieš pro boksininką du kartus abu gavo. A, okei. Okay. Nu tai, okei. Okay. Supratau, likimas jau aiškus kaip fighterio. Sik. Jau pamatė per susivą, gaudė varkę, žinai, parašė, sakau, let's go. Man tai, I'm all the smoke, man tai nesvarbu. Ar tu, kas vienintelis prieš profą, prieš milžiną, tipo, big baby. Aš jį matau kaip mažą vaiką. Karočiai, kas eis prieš Big Baby? Aš čia šiandien. Ikaratorą supratau, jo. Kova, taip ir galvojau. Nu, nelaimėjau, bet tame esmėjo, kad laimėjau. Nelaimėjai kovos, taip ir žiūrėjau. Saugt gal ir laimėjai, kad išėjai. Minus yra pliusai, seniai. Aš gerai pasirodžiau, visai vis tiek supratau tą pirmą kovą, kad yra levels. Gatvės nėra bokso ringus, tai aš supratau visą šitą reikalą, bet tame esmėjo dabar antrą kovą, kas buvo. Taigi, pirmas raundas, aš jam į barzdą, aš viską valdžiau ir sustabdė dėl nosį, kur žinojo, kad nosis mano lūžus prieš du mėnesius prieš ir tik gaunu bilinkokį bakselimą ir tipo, sustabdė kovą, kai jie viską žinojo, neteisėjas, apsauginis, sustabdė, leido, nedirštys, nevirštys. Kaip jis negali sakinio sureksti pilno, man tai yra fesinė, tik jis va šitą istoriją pasakoja, jis tiesiog negali sakinio pasakyti pilno. Čia actually baisu, bet jis kalbėjo normaliais sakiniais. Čia, tipo, aš nenoriu sakyti to CTI, bet, tipo, visai įmanoma, kad, tipo, kažkokį įtaką. Nes ten, sakau, mes žiūrėjom interviu, jis actually pilnais sakiniais kalbėjo. Jis dabar negali pilno sakinio pasakyti, paprasto įvykio apibūdinti. Jeez. Viršilo kažkokis, tai seniai, čia kitos varkės vyksta, aš tik sik, aš esu protingas, seniai, čia kitos varkės vyksta. Ne, tai nieks nebejoja. Jo. O, nieks nebejoja, taip. Dabar šitais, kaip jie, tu išvardinai, draugai dar tavo, jūs bendraujat kartu, Viršilas ir Dirgstys? Jo. Bet nelabai draugiškai jums suprantu. Ne, man tai vašyje, man viskas vašyje yra kaip... A, jie jau susipykė? Viskas. Tiesiai šviesiai. Klausiu Lukas tavęs, o kodėl reikia taip dergtis iš kalbos? Nejaugi tu nemokė tvarkingai išnekėti lietuviškai. Okei, okay, aš pirmas pasakysiu. Lukai, niekam nepatinka kalba jobai ir eik nachui. Kaip aš nekančiu žmonių, kur... Wow, šitas taimingas. Aš taip nekenčiu kalba jobų. Už viską, ką galim kritikuoti jį, nu mažiausiai reikia prisipis prie, o tu netvarkingai lietuviškai kalbi. Nu mažiausiai reikia. Okei, okay, žiūrim toliau. Rolkut, aš neku visom kalbom. Tipo, nereikia nešnekėti, žinai, tai yra tik kalbų, ne? Energija yra. Arba tu šneki, arba tu nešneki. Jie nesupranta, kas čia klausia tokias nesąmonės, jūs nesuprantate nieko. Tai aš tai šneku normaliai su visais. Mane kiekvienas žmogus pagauna, o jei tu manęs nepagauni, tu nepakeliui, tu mane mano sferoje, žinai. Tai tikrai, Lukai, geros dienos tau, ne ten pataikė.
O ką reiškia tavo tas sik, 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 tipo, nesveika, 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 sik nuo žodžio, ne? Ne, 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 sik, sik, sik yra, tipo, tai varom sik, sik, sik į salę, varom sik, sik, sik pas mergytę kokią, ten buvo vakar sik, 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 yra visko po biškį, visko po biškį, sik, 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 viską gali daryti, sik, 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 varom sik, sik, maisto, visko po biškį. Bet sik. Ne sik, jis sik, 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 sik. Rolas, šito rolas nesupranta, čia nėra žodis sik. Skamba taip pat, bet čia nėra. Čia nėra kažką reiškantis dalykas. Rolas to nežino, kad žmonės su, nu, mentally retarded žmonės, kur nesugeba sakinio sureikšti, jie taip emociją išreiškia per garsą. Jis actually, man atrodo, mentally retarded. Ar traumojam, ar kažkas. Yra persona, aš pritariu, kad čia yra ryški persona, bet jis actually nesugebė sakinio pilno pasakyti. Čia kažkur yra jau bėda, aš nežinau. Arba jis apsinešęs čia, arba jam tikrai atidaužė galvą, kažkas yra negerai jau čia. Man patinka, kai žmonės tau bando paaiškinti žodžio reikšmę, bet iš to paaiškinimo tau kyla dar daugiau klausimų negu prieš tai. Nu. Ja, visko pabiškai, sik, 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 okay, garit. Ačiū. Visko po biškį, sik, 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 viską gali daryti, sik, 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 varom sik, sik, maisto, visko po biškį. Bet sik. Ne sik, jis sik, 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 like, it's not sick, it's not sick. Bet 36 tai čia tada, sik, sik, sik? Ne, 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 ne. Ne, čia rolas, man atrodo, jau trolina, jis jau žino, kad atsakymą negaus. Bet jau, jeigu tu žinai 10 žodžių ir tu nori pasakyti draugams kažką daugiau, tiesiog sukūris ir vieną žodį viskam naudosi, tai va, sik, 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 posakys. Tinka man tai viskam. Įdomu, pavyzdžiui, jo, pavyzdžiui, jisai savo draugelį parašo, varom sik, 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 ir tada ir jisai ir draugelį žino, į kurią vietą reikia atvaryti. Pavyzdžiui, jeigu tu man parašytum, varom sik, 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 aš rašyčiau, jo, varom sik, sik, sik. Bet kur tu nuvarytum? Mes detalės, jis, seni, kiek, seni, detalės, čia ką tu? Detalė, energija bendraujame, mes per energiją. Aš pajaučiu, tu pajauti, sustinkam, seni, sik, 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 be parkių. Nesustiksim pohui, reiškia, nepakeliui, minusai yra pliusai, kitą kartą sustiksim, sik, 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 seni. Bazarus. Ko konkrečiai gerai? Aš su velniu nebendraujame, žinau, seni. Ne, ne. Klausyk, Donatas klausė, koks jausmas, kai prasileidi nuo milžino ir jau jauti, kad kova eina velniop? Čia milžinas, jis kovojo prieš milžiną? Kovotojas? Aš neieškosiu. Aš nieko nesuprantu. Jo, čia kovotojas. Aš tiesiog vaibinu. Tiesiog gerai. Tarzanas, milžinas. Aš nežinau, ar galima YouTube įrodyti ten jų kovas, aš nežinau, ar jie ten... Gali būt, kad negalima jų rodyti, aš nežinau. Prieš... Ajo, čia greičiausiai negalima, nes aš matau prizumintą rodo, tai aš nerizikuosiu jokiais ten paskui straikais ir panašiai, nes, nu, jie būna už peivolų, tai aš nesu tikras. Abu kart gavo Malkų Tarzanas, ai, okei. Okay. Kai prasileidi nuo milžino ir jau jauti, kad kova eina velniop. Nėra jausmo, nes jeigu tu tikras žmogus esi, ir žinojai, kad tu visą kovą valdai laimi ir jūs šešnekate nuo kompiuterio, jūs net ten pataikėte, vaikai, ir mums ten nepakeliu yra, kad milžinas gavo į barzdą pirmą raundą. Ne incomingai, aš tikrai, aš mačiau, kad atsiuntė, bet aš dabar negaliu ir nejungsiu iš Discordo random video ir to labiau dabar, kai streamnam kartu, aš nepažiūrėjau jo, what the fuck, blėt, kada, kaip... Gerai. Bet tai, kad YouTube yra įkelta, nereiškia, kad galima žiūrėti, nes kai kurie, nu, įkelia, jie ten neimonetizuoja savo kanalo, nei kažką, bet aš tada gaučiu copyright strike, žinai, tai, nu, aš nerizikuosiu tokiu. Onda, belink 18, realiai. Aš valdžiau visą kovą. Ir jie leido nutraukti, nes nepatogu jim buvo. Nu, tai tame esmė, tai... Koks tavo santykis? Pažiūrėkit, čia pažiūrėkit. Koks tavo santykis? Pažiūrėkit, sik. Koks tavo santykis apskritai yra su alkoholiu, su narkotikais? Nes stebint, pavyzdžiui, Jungle Kingą, jų ten daromos visokius video, atrodo, kad tu mėgsti pasisvaiginti. Aš seniai, aš gyvenu gyvenimą. Aš turiu discipliną. Aš darau, ką aš noriu. Aš neatsakau už nieką, aš atsakau už save. Tai tame esmė yra, kad... Bet nemanai, kad tai greuna tavo karjerą? Aš galiu daryti belinką, realiai, tipo, aš tik discipliną. Ar tu matei, kad aš kažką pripikolinęs viešumoje?
per visus šitus va metus, ką jūs mane matėte, tai 10 metų, niekada nieko nepripikolinęs. Tai aš turiu... Net gana lai, aš matau dabar. True. Reikia judėti. Ir mano pravit gyvenimas yra mano pravit gyvenimas. Ką jūs galvoja, ką ten galvoja žmonės? Man vabšį, aš su jais nedirbu. O ką, kieno nuomonė tau rūpi? Dievo. Kai geras draugas pasakys, kad tu... kad tu, karočia, pjauni grybą, aš priimu. Kai geras draugas pasako tiesiai šviesiai, kad tu pradėjai priauti grybą, tada aš priimu. Bet tu turi būti mano geras draugas. Agnitas klausė, mėgstamiausia skaityti knygą? 52 affirmations, sorry. 52 subconscious mind, žinai. Tipo apie savo... Palaidys tas, kuris jungia YouTube'e tos affirmation kompiliaciją valandos. Oh, you touch my ta-la-la. Dieve, kaip garsiai. Čia jo, čia tas, kuris jungia, žinai, YouTube'e, kur yra tie alpha affirmations, kur ten ir varo tiesiog. Esi mačius tą? Tu tos? Jo, esu. Pasakyk. Aš žinok, vienu momentu esu klausius. Sik. Jesus. Jo, bazaras. kaip lietuviškai, subconscious mind. Pasąmonė. Pasąmonė. Va šita. Aš, karočia, aš šitą knygą perskaičiau 2 kartus, suvalėme. Ir aš nuvažiavau, aš ją 3 kartą norėjau skaityti. Aš 10 knygų perskaitę, žinai. Ir tame esmėje, kad šita knyga tiek lipo, kad aš susijungė su manim, kas darosi gyvenime, bet nuvariau kažkas tai nuo dviračio pavogė. Aš nuvariau pavalginti, sponsorčipas buvo Lenkijoje, kur žaidžiau futbolą, pavalginti restoraną, palikau knygą, ateinu, nėra knygos. Pavogė mano knygą, bet 2 kartus jau buvau perdėti. Kaip juokinga, kad buvo dviratis ir knyga, ir pavogė būtent knygą, o ne dviratis. Jo, ir žinai, nu, tai buvo vienetinė knyga, daugiau knygų neegzistuoja planetui. Tai jis niekad net gaus tos knygos, niekad nebeturės tos knygos. Bet jo, bent jau dviratį paliko jas. Bloga patirtis. Su viskas, daugiau gyvenime prie knygų neprisirėjo. Jo, su knygom bloga patirtis ir to nusprendė, kad knygos ne man. Visi piekinga, kad dviratį paliko. Tai gal susirasi dar tą knygą kartelį. Tai nusipirksiu naują, viskas. Ai, okei. Okay. Gromka klausė kaip Gamka, kada supratai, kad turi tokius įspūdingus įgūdžius repo sferoje? You don't have to worry about me, streets raised me, took care of me, since a young and always kept a G, look at my face, pain written all over me, since a young and life been rated R, not PG-13, when I walk by, you could feel the energy, you could smell strong. Aš visada norėjau motyvuoti, aš nesupradau daug laiko, žinai, kodėl mano kokia misija, žinau, kad kažkokią misiją turiu nuo 4 metų, ne, ir karočiai niekada nesupratau, kokia dar misija, ir vėliau augia ir vėliau supranti, ir tame esmė, supratau, kad dievulis davė gerą liežuvį šnekėti, laižyti, taip toliau, bet tame esmė, kad supratau, kad jisai per muziką daugiausia gali pasiekti, taip o tu šneki, ir žmonės girdi. Tai aš per tą muziką galvoju, padarysiu, ką reikia. Ir aš supratau, kad per muziką reikės pasiekti, nes muzika mano gyvybę išgelbėjo. Aš neturėjau ten nieko ten realiai ten Amerikoje, taip toliau, bet aš klausiu muziką motyvuojantį. Aš ne tą, kad ten gangsta kill, kažką tai, ne. Affirmations klausė. Aš motyvaciją. Actually, alpha affirmations klausė. Kas tai boom, hard work, boom, bus. Va tokia va dalyką klausiau. Ok, ir dabar tokį pat dalyką nori skleist? Ir tą skleidžiu. Tai ateina tavo albumas, neužilgų, kada išleisiu? Aš išleisiu viską, čia yra procesas. Trust the process or it's gonna be a process, it's called. Aš tą klipą mačiau, aš galvojau, čia bus kontekstas kažkas. Nope. Čia yra procesas. Trust the process or it's gonna be a process, it's called. Tipo, arba tu pasitiki tų procesų, arba bus procesas. Aš pasitikiu pilnai tų procesų, aš dabar pagaliau 2 metai calm down, pagaliau pamačiau, kad galiu slow down, kad vizija yra, kad viskas veikia, kad aš dabar
relax a little bit. Tai viskas gerai jau? Ne tik, kad gerai, bet bus gerai. Tai kada naujos dainos? Aš turiu anglišką žiaurę, dabar parašęs anglišką žiaurę dainą, kur tikrai yra, manau, kad gali pramušti international level'į. Daug. Ir paleisim, bet reikia mergyčių į kadrą, sek daug gerų. Mhm. Jos bijo, žinai, jos roko, jos bijo, jos pamato, jos nebijo ten su tais mulkiais, taip toliau. Jos bijo, kad čia, kai, when they see real, like, you know, jos tada įsigavo, jos nesupranta, ką čia daryti. Kas tu neaišku? Tu girdėjai, kas ką tik nepasakė? Kas neaišku? Tu girdėjai, kas vos ne. Ką tik nepasakė? When they see real, like, you know. Oh, oh shit. Ne, niekur, viskas gerai, jis pasą turi, jisai hudį užaugęs seniai. Jis literally deportavo iš Amerikos už tai, kad jisai OG. Toliau, jos bijo, kad čia, kai, when they see real, like, you know, jos tada įsigasa, jos nesupranta, ką čia daryti. O aš noriu tokių, kur supranta viską. Ir tada nufilmuosim tą video, padarysim tą video lietuviškai, už Lietuvą, God bless. Ir kročiai leisim į internetą. Už Lietuvą vyrai. Sik. Abanau, sakė gimtadienį, kročiai, ir maladės mergi. Ten, atvariau gimtadienį. Po 3 dienų su žmonėjom nebendravęs, man buvo per daug. Atvariau gimtadienį. O tokia gera energija. Va, kas šiandien. Tai aš prisimenu, ten įranga, įmonė. Vienas žmogus, atstovaujantis visą įmonę. Ką metu tą pataikus? Labas rytas. Yra, jei nėra, tai bus, prav, kažkas. Čia tavo repas? Jo, tai čia mano repas. Čia buvo, atvariau, aš palisėjau, aš išdygiau, Rolka, žinai, aš išdygiau. Aš, o dieve. Mano kūnės išdygiau, 2 mėnesius, vien muzika, ten sportas, ten tas, nemiga, blogai, blogos kondicijos mygoti, man nervas suspausti, žinai, nuo ką. O kodėl blogas, kur tu čia mėgoji? Nors buvo visur, tai ten, tai Vilniuj, tai Kaune, kur čia nervas suspausas, taip toliau. Seri, man taip skaudėjo, kročiai, nepamėgė gerai, o toliau varai, po 3 valandas realiai mygoji, po 3 valandas mėgė, tai toliau, nu, nieko, negero buvo, tiesiai šviesiai. Klausyk, tai koncertą esi turėjęs jau? O ką tu turiu minėti, tave pasikviečia gimtandį, po kad tu atvarytum, toks biškį pravestum, pabūtum, pasifotkintum? Energija, pakviečia, energija, gerai. Gerai nuotaikai. Aš galėčiau tave pasikviesti. Rolko, bazar, bazaros, gerai, kiek kainuoja? Nu tai dabar realiai aš sutinku už 2 PM, ane? Mhm. Čia kiek bet, laiko? Bet tame esmė už poros mėnesių 2,5 mažiausiai. 1000, ne? Jo. Gerai, ir nemanau, žinau, kad pasikvies. Kiek laiko tam būni už 2 PM? Aš irgi už 2 PM atvaryčiau jūsų gimtadienį iš tikrųjų. Tiesiog 2 PM atvaru jūsų gimtadienį, pašvesim kartu, bus sik seni. Aš irgi už 2 PM atvaru jūsų gimtadienį, išgeriu su jumis. Padainuoju, atsivedu su savim kartu karaliu. Nu, aš sulčiu išgersiu. Ai, okei, aš irgi. Bet už 300 alkoholį išgersiu su jumis. Jo, va, prašau. Heard it here first. Duetas, 300 su alkoholiu, 2 PM, tiesiog atvarom į gimtadienį. Sik. Bazaras. Karalius ir Karina, live. Porą valandų. Seksis tai įeina? Kaip sakai? Ne, aš labai gražiai, aš normaliai judu, senikui, aš labai... O tu ateini, taip, su dovnom, taip, su repu, jėk, labas kebra. Ne, aš ateini su šampano buteliu, kur išgiriu pats. Prieš įeinam, tai nedar? Ne, su visais važiuojat, su visais, žinai. Bet tame esmė, ne, aš įeinu kitaip, aš... Tai tu toks animatorius esi, ne? Jo, kažką, taip, va taip. Tai kebra, kur dažniausiai tai kviečiasi, gimtadienius? Į gimtadienius, bet nevariau į tą šimtadienį, kažkaip turėjau 2 šimtadienius atlikti, bet nei vieno nepadariau. Kodėl? Nes pasirinkau Alytų už mano sostinę, o ten negalėjo, kažkaip tai informacijos nesugaudė, kad kiti neviešiniai, kad įeitų, žinai. Uh-huh. O vėliau, kročia, Telšiai, kur buvo, kur turėjau varyti, net nerašiau, nes gėda buvo, nes atsakiau. Lietuvoje dar neteko sėdėti? Kas pragalvus, vai.
Kitas klausimas. Tame esmė, nu, buvo porą valandų uždarę. A ne, už ką? Už nesąmonės, aš nieko nepridarėjau. Ne, už nieką, seniai, už ką banagavai, už nieką, už ką pasakyti, už nieką, seniai. Nuomonę savo pasakiau. Už ką, iš Seimo išmeta, už nieką. Už nieką, savo nuomonę pasakiau, ir jie nesuprato. Aš tai nieko. Bet už ką maždaug sakė? Laižiau ir prisilaižiau. Nu, net ten palaižiau, kur reikėjo. Aš nieko nepridarėjau. Ne, aišku, ne. Aš tai bet nieko už ką maždaug sakė? Laižė, ko prisilaižė. Jis sakė, šalia tarpo sakė. Po 5 metų matysim kunigėlius teižinai, už ką teisę laižiau ir prisilaižiau. Wow. Benskis klausė tavęs. Renaldai, ar galėtum įvardinti mėgstamiausią užsienio bei Lietuvos hip-hopo atlikėją arba grupę? Gerai, mėgstamiausią užsienio arba Lietuvos hip-hopo atlikėją grupę Šauk. To reikia pagalvoti. Man patinka grupė The Killers. Čia hip-hopo ir... What? Jie tikrai ne hip-hopo. Čia ne hip-hopo, čia tiesiog grupė. O hip-hopo tai aš nelabai klausau. Ai, okei. Okay. Tvarkoj. Nu, Lietuvos turi laimėti Gen G, I guess, ilgiausi, bet kas Lietuvoje? Aš old school klausau. Ten seniai įdomas karų, karpis tas pats mūsų čiate, kur yra ten labiau tie visi. Užsienio kita vertus hip-hopo, nu, Eminemas turi būti. Jis dievas to, bet ką žinau, aš labai jaučiu iš daug visko raščiau. Snoop Dogg raščiau, Tupako raščiau, tų senų dainų, kur tikrai tiesiog amazing dar iki dabar. Bet lygiai taip pat aš ir ten tam pačiam 6ix9ine'ui duočiau. Jo. Ir 6ix9ine'as jo, ir Lil Peep'as, bet ten jau labiau, nežinau, ar ten jau skaitos hip-hop'as, ten labiau tas jau... Rest R.I.P. Jo, nežinau, bet jau aš labiau seną tą mėgstu. O Lietuvoje, tai kai atėjo sceną Lilas ir Nominė, realiai toj vietoj aš nustojau repą klausyti jau. Anyway. Kaip, pamiršau, kaip, ai va, prisiminau. Šiaip man visai, jeigu iš Lietuvos, aš nežinau, ar jisai skaitysis kaip hip-hopo, nu, bet manau, kad jo, lietuvis frifinga visai nieko. O, Jezu, aš prisimenu, oi, atsidaro duris, negaliu įeiti. Aš prisimenu tą dainą, kaip pro visą Lietuvą praėjo ir aš galvoju, dieve, čia toks cringe 14-metėm mergaitėm, bet ges tau ir buvo tada 14. Man ne šita daina patiko, man jisai pradėjo patikti tada, kai išėjo daina manęs daugiau ir jinai man taip patiko, kad aš ją visą išmokau. Make sense? Ai, bet Lilo dar klausydavai, man atrodo vieną kitą dainą, bet tuo metu nustojau. Man visai patiko Mad Money'o, kaip ta daina buvo, Mikasa Tukasa, kur dainavo, ta tai visur pas mus grojo, tai ten kai kurios, tipo, dar, bet ne, jau, tipo, nebeklausiau jau iš esmės, ten vieną kitą gal dainą visai nieko, bet... Aš nežinau, kas yra atlikėjęs, bet žinau, kad yra daina Karinu. Cool. Ne, mesijus iš senų tų laikų, aš įvadinčiau dar OG, jis dar iki dabar groja, bet mesijus atsirado tada ten jau, nu, iš tų OG laikų, bet anyway, gerai. Pogi, kas tau pačiam arčiau prie širdies, old schoolinis repas ar šiuolaikinis trepas? Ačiū. Grupė jisai sakė ar ką, nes mažai klausau. bet ką, atlikėja galiu šiupę. Proflames. Jisai klausau. Jo, man reikia išmokti, sako, žinai, ateis pašnekau su jums padiskutuoti, užduos klausimą. Ką tu klausi šiandien, aš mažai klausiau, žinai. The fuck? bet ką, atlikėja galiu? Proflames. Proflames yra žiauri, jo mintys gerai dėliojasi, žiauri, jo repas skiriasi, žiauri kultūra, nežinau, aš jį live irgi mačiau. Man labai patiko. Geras jo koncas, ne? Koncas, whatever, aš bare mačiau, bet tame esmė energija. Yra bendraujus jo energija, Proflame is good. Aš varysiu koncą, žinok, pasiėmiu bilietus. Žinai ko, Proflame'as, Mamis ir Morė. Jo, žinau, visus šitus atlikėjau. Eisi? Tai važiuojam, seniai, visada. Pajudėsim. Six, seniai. Kas yra. Bazaras. Darom, mes važiuojam daug. Va taip, I got you, va taip, you got me, davai, per nuo. Davai.
No, my boy, you know, sick, sick, sick. Sam, yo, I got you, you got me, bro. Mes taip dalyvaunu šitam gobi. Gerai, tai profleimą. O tu pats galėtum parepuot ką nors dabar? Žau kokį repuką. Baby, dėjau kokią suką. Karšta ant kėdžių. Nėra čia velnių. Mes tik dangaus ieškom. Niekom nepriklausom. Laižė, ko prilaižė. Mes kiekvieną dieną laižom. Kas yra? Ne, laižysim. Aš... Dabar tu, dabar tavo eilė. O, dieve mano, aš tikrai nerepuosiu, what the fuck, kas čia vyksta, o dieve mano. Kam jis pasirašė tam, jis ne vieno žodžio nesirimavo, jis tiesiog papylė, tiesiog, o dieve, čia taip cringe buvo. Oh no, kadangi buvo taip cringe, iš naujo pasiklausom. Nėra čia, nu tai ką, karšta ant kėdžių, nėra čia velnių, mes tik dangaus ieškom, niekom nepriklausom. Laižė, ko prilaižė. Mes kiekvieną dieną laižom. Tu nesu mumis. Nesu... Ha, kas yra? Ne. Sik. Sik, repas, senis. Sik, rimo, beat, viskas. Flow, nuostabu tiesiog. Dar pa beatboxing ir parepokant vieno. Ir mes turim maksą. Laižė, ko prilaižė. Legit, jo, praeis 20 metų čia yra maksas tiesiog. Tas, kur Lietuvoje buvo, kur repavo irgi. Sik. Ne, tai pirmama. Jo, čia bus. Ponas Macevičiau klausė dar Beniskis. Kuriam personažui priskirtumėte save filmuke Liūtas Karalius? Name drop. O karalius? Kokiam dar pakarto klausimą? Liūtas Karalius, esi mačius? Jo. Mates. Esi mačius. Kokiam dar pakarto klausimą? Liūtas Karalius. Al, tenas švilp pradėjo. Matęs. O ką tu nešvilpui, šiaip dialogių? Tavęs paklausiu klausimą ir tiesiog švilp pradėdu. Nu. Tiesiog garsą darai, kaip ir sik. Sik. Nu. O koks tu personažas iš Liūto Karaliaus? Aš nežinau, kokiu ten personažu buvo iš tikrųjų. Aš onis nežinau, kokiu personažu buvo. Man atrodo, iš pavadinimo užtenka Liūtas Karalius. O ten buvo koks katinas šiaip? Nu, ten liūtai. Katinų nebuvo ten? Man atrodo, ne. Nu, bet Liūtas kinda yra katinas. No, I guess. Jo, teisingai, aš buvau Minedas, taip. Taip, aš buvau Minedas tam filme, taip. Karoli, ačiū tau. Tu čia kreipiesi, Rolko. Ne, tai Rolko, blemba. Tu čia užlaužiai dabar. Visą dieną su panom. Ai, nu gerai. Aš irgi ilgi plaukai, žinai. Kuris tu personažas būtum Liūtė Karaliuje? Tarzanas. Tai tarsi. Va, tai jau. Tu nevengi šiuo. Ne, aš pats supratau, nes anai, kad... Pusik, žiūrėk, o tavo žiūrovų tarpė yra daug ir fanų tarpė, daug jaunimo labai yra, ar ne? Labai, aš iškariau jaunimą, man viskas, su jaunimu viskas. 100% Britai. Jo. Kokia tavo žinutė būtų jiems, ką norėtum jiems pasakyti? Laižykit. Jie negali, tu gali, neklausyk nieko, niekada neklausyk nieko, daryk savo, nes viduj žinai, kaip kas yra, niekada neklausyk nieko, daryk savo, viduj tu žinai, važiuojam, viskas. Gerai. Iškirius, jeigu policija sakys, sustok, numes ginklą, pakelk rankas, tada klausyk, bet šiaip jo, žinutė gera, taip. Neklausyk heiterių, based, jo, daryk savo, čia teisingai. Okay. Gražus, kaip mantra. Jo, aš tiesiai išviesiu, žinokit. Švyturys nealkoholinis, mūsų laidos partneris klausia tavęs. Jeigu tavo telefonas prabiltų, kokį juokingiausią dalyką jis apie tave papasakotų? Su čia GPT su reklausimu. Jo, čia gražiai integravo šiaip reklamą. Šviečia. Tik ieškok saulės, nes visur prašvies, kad ir blogai, švyturys užvies. Poetas. Čia iš tikrųjų reikalavo daugiau negu dvi smegenų ląstelės. Čia buvo visai nieko reklaminis segmentas, ne? Aš manau, jis įvertas. Nu, bet čia Karolina daro soundbite'us visus. Tik ieškok saulės, nes visur prašvies, kad ir blogai, švyturys užvies.
Jo. Rap is cool. Jo. Kiek tau pačiam svarbus yra populiarumas? Tau patinka šitas jausmas? Aš visada šitam veikmenį buvau. Būti žinomu, populiariu, norimu, mėgstamu. Aš visada šitam buvau nuo A iki Z. Amerikoje buvau, kiekvienoje šalyje tas pats dalykas. Tik tai dabar Lietuva sunkiai priima šitą dalyką. Kodėl? Kaip tu manai? Mentalitetas, jie taip nematė, aš to sakau. Jie taip nematė ir tame esmė dabar va, reikės varyti treniruoti stipriai. Dabar va... Kam treniruosis? Kam aš... Sau. Aš dėl savęs darau. Aš ne dėl... O ką tu treniruosis? Amerikiško futbolo? Ne. Kovinius sportus. Kokius? MMA, K1, kokios taisyklės? Ne, boksas. MMA nelabai daug kas nori eiti, bet gal išeitų. Blamo, čia nežinau, ar sėjėti. Nu ką, Diršys sakė, žinai, mes Diršys truputį bifuko turim. Nu, ne? Kas nutiko? Kas vaikinti? Nu, jisai žino, ką, davai, aš vyras esu, ne? Mes prie to pačio stalo valgėm kartu, ne? Atsitiko dalykų truputį, ne? Kokių? Visokių. Kas, šnekėsiu kažkodų? Nereikėjo šnekėti, viskas buvo matyta. Kas pasakė, kas tau nepatiko? Viskas buvo gerai, viskas, ne, karočia. Yra tai, kad jisai yra tokį žmogus, kur myli kompeticiją. Mhm. Aš myliu kompeticiją. Aš nieko nebijau. Nežinau, ar jisai nieko nebijo. Mes ringe atsidūrsim. Už poros mėnesių bus didžiausia Lietuvos kova ir viskas. Tai jūs tokie draugai buvote, dabar stosit vienas prieš vieną? Tai čia nėra, ne tas, ne tame esmė yra, kad čia net ar draugai ar ne, čia yra vyriškumas. Norite tiesiog truputėlį nuleisti garą? Jo. Kad vėl susidraugaut? Man tai, žinai ką, ne, pas mane yra one chance rule, senukai. Pas mane yra, aš turiu vieną chance rule, bet tame esmė, reikia įsiaiškinti jaučiu. Mhm. Reikia įsiaiškinti tarp manęs ir jo. Kur man nieko net nereikia aiškintis realiai, bet reikia įsiaiškinti kažką, kas nesvarbu, bet svarbu. Mhm. Žinai, supranti, ką noriu pasakyti? Suprantu, puikiai. Jo. Tai tame esmė, o mes nebėjome. Vertimas vyriškas ego. Ir vienas, ir kitas. Užsigavo biškiuką, vyriško ego. Arba sufeikino viską dėl views'ų ir panašiai. Bet greičiausiai tiesiog tokio amžiaus, žinoma, vyriškas ego. Ir it's fine, tipo, eis pasimuš. Bet Dirgstys šiaip daug geriau mušas, ne, bet jis lengvesnis, man atrodo, smulkesnis, tai aš nežinau, ar čia kaip tai veikia, bet man atrodo, jis actually visai normaliai dar mušas palygint, Dirgstys turi menį. Jo, jis visai gerai mušas. Aš kur tu žinai? Aš manau, kad pavyzdžiui, žinau, nes sumušė mane galimai. Anyways, aš manau, kad pavyzdžiui, tas svoris visai nieko tau neduoda, kad jeigu tu nemoki muštis, tai... Už tave mažiau sverintas žmogus, tai sumuš laisvai. Turbūt yra kažkoks limitas, bet ne, svoris labai daug reiškia. Labai labai daug svoris reiškia. Tipo, nu pavyzdžiui, jeigu tu nemoki muštis ir ateina žmogus, kuris už tave lieknesnis ir jisai, nu pavyzdžiui, treniravusi visą gyvenimą, jisai tai tikrai sumuš. Jo, jeigu drastiškas skilo skirtumas bus, tai, nu, tikrai gali kompensuoti svorį, bet tipo, jeigu nors biškai, nu, kažkam, nu, nėra tokio drastiško skirtumo, tada svoris labai labai svarbus. Taip. Nu, bet aš manau, kad yra tas skirtumas, nes tas kitas bičas, jisai jį treniruojasi tam. Nu, man sunku pasakyti, aš kiek liktai žinau, liktais Dirgstys normaliau, bet I'm not sure, jo. Aš net nežinau ūgio Dirgščio iš tikrųjų, jo, aš nieko nežinau apie šitą, bet... Bet iš to, ką pasakė čatas, kaip jisai mušas, tai aš statyčiau ant Dirgščio tada jau. Tai bijo, tai čia daug nereikia šnekėti, važiuojam. Ką dabar galėtum padaryti vardant populiarumo? Kaip manai? Dirgščio ūgis 1.93, jisai 13 cm net aukštesnis. Oh my goodness, tai ten sunešios tą Tarzaną. O, geras. Aš galvau, kad jis visai žemas. A, aš nežinau, bet jo čia gan didelis skirtumas ir ryčias tada aukštesnis, tipo, nu, aš nežinau, kokiam ten taisyklė mušės, bet Tarzanas tada bėgs ir mėgins, tipo, Dirgstys neturėtų pasigauti ant tokių. R.I.P. Tarzan. Mhm. Nu, jis tiesiog parodė savo hartą, jis bus sik ir prilaižys. Jis parodė savo energiją. Jo. Kur yra ta riba? Būti savimi kiekvieną dieną, tą patį. Būti savimi. Niekada neparsidaviau, neparsiduosiu, būti savimi dėl populiarumo. Aš turėjęs tą populiarumą realiai visą laiką, kur buvęs, tai tame esmė neparsidaviau ir neparsiduosiu. Mhm. Realiai. Tai tu norėtum būti numeris vienas čia Lietuvoje, Listeris, žinomiausias Lietuvos Tarzanas.
Nu, tai čia, ne, nu, tai čia porebės, čia, čia hard work. Mhm. Arba tu įdėsi tą darbą, numeris vienas, kad būti, mhm. arba tu neįdėsi. Kuo būti? Nes, suprantate, žiūrėk, būni numeris vienas, tada, kai kažkokį produktą duodi, tai po Lietuvą, kažkas muzika, kažkas daro pastatus, kažkas, nežinau, ten aš barą kažkokį, kažkas aptarnavimo sferoj, kažkas tai muzikantas, aš nežinau. Žinai, koks produktas, vat, su kuriuo tu norėtum tas... Suprantate, aš tokis, kur esu įmonė, kur maišau viską po biškį, mhm. aš stovauju... Mešapas. Jo, jo, aš muzika, fighter, pro football. Įrangą, laižyklą. Nu, aš atstovau nu kiekvieną dalyką. Tave, kaip suprantu, kai dėl laižyklos užsisako visi. Čia whatever yra, tame yra smoke. Yra smoke, aš tą paketą... Tu laižai dūmai rūksta, aš supratau. Bazar kontorio. Aš einu gatvėje su gera energija, su šypsina kiekvieną dieną. Jie čia į mane žiūro. Kas tau? Su gera energija rodo, kaip rūko. Zaip jis seni, nice. Bazar kontorio. Tu negali fuck my vibe. Aš kiekvieną dieną atsikeliu nutaikytas, kad pas mane bus gera nuotaika. Kiekvienas minusas yra pliusus. Aš nematau. Net nebijau. Nu. Marius Užsimo klausia, kaip manai? Ką? Rolas jau net nebijoju tiesiog. Gali nustošnekėt. Aš nematau. Net nebijoju. Nu. Marius Simu klausia, kaip manai, ką atneša žmogui per didelis pasitikėjimas savimi? Mes pažiūrėsim, kaip jis atsakys. Aš esu... Ar jis... Sakyk. Nu, sakyk. Ai, nu, aš norėjau sakyti apie tą, žinai, Dunning-Kruger efektą. Uh-huh. Kur, taip, žmogus... daug žmonių pasireiškia, kai jie jaučiasi daug labiau kvalifikuoti kažkokioje temų, negu iš tikro yra. O, nu, ir tas Dunning-Kruger efektas, kai tu daug labiau pasitikai. Bet esmė yra ta, kad... Yra studijas padaryti, moksliniai tyrimai padaryti, kad realiai biškai pervertinti savo gebėjimus yra tau naudinga. Nes realiai tie žmonės, kurie pervertina savo sugebėjimus, jie biškuką geriau ir performina, iš tikro. Mhm. Nes yra pasitikėjimas savim gan daug duoda. Net kartais, jeigu jis nebus nu, visiškai pagrįstas, negu tie, kurie visiškai savim, pavyzdžiui, nepasitikė, net nedaro tam tikrų dalykų. Arba daro ir limituoja save. Tai iš tikro tas pasitikėjimas savim kartais net perdėtas moksliškai įrodyta, kai jis tau pliusą gali duoti. Bet, aišku, tada jeigu peržengi ribą, kur tu ten delusional jau esi, kad ten viską moki, bet nu nieko nemoki ir susproksta gamyklą, nes tu perdėjai savo, nu, tipo, sugebėjimus, tai jau irgi negerai, bet jo. Ką tu norėjai sakyti? Tai jau nieko, aš jau pamirsiu, ką norėjau pasakyti. Okei, okay, supratau. Gerai, sorry. Tai per didelis pasitikėjimas, ką jisai pasakys? Nu tai, ką atneša per didelis pasitikėjimas? Tu turi įdėti, arba tu delizijuojasi, kad tu pasitikėsi, bet jeigu tu hard work esi programė, kur tu darai ir pasitikė, yra tų žmonių, kur delizijuoji, pasitikėsi, tipo, o čia pinigai, kažkas, tai ten atą turiu, ten atą turiu kažką, tai senia, čia delizija. Tu kitaip vaiškai, tu pinigus parduodi. Iš tikrųjų negalėčiau net pats geriau pasakyti tiesiog. O kai tu jis pasakė, viską, aš turėjau savo galvoj, čia yra visiškas bazaras, čia yra visiška kontora, čia yra sik ir laižikla. Odoj, tai tu vaikščiai kitaip, tu supranti, kas darosi, tu vaikščiai kitaip, čia ne apie pinigus yra esmė, realiai, tai nežinau, kokį klausimą jisai tas Marius bandė klausti, bet tam esmė, hard workas viską daro. Ne, žiūrėk, nu, supranti kaip, čia aš manau, klausimas yra toksai, manau, kad nėra toks neigimas nepagalvoti. Man visai jokinga, kad yra užduodamas klausimas, tada Tarzanas nesupranta, ko klausia. Tada Tarzanas kažką bando atsakyti, tada bando užstumti ant to žmogaus, kuris paklausė, ir tada įsikiša Rolas ir sako, seni, čia biškai ne to klausim. Taip, jo, Tarzanas nesupranta klausimų, tada Rolas nesupranta atsakymų, bet viskas gerai, svarbu energija gera. Aš per pusę irgi padalinau. Jo, esmė yra tokia, kad kažką, kad darytum, reikia to pasitikėjimo, kurį tu turi. Taip. Teisingai, taip. Bet yra tam tikra riba, kai tas pasitikėjimas gali būti truputėlį per didelis. Žinai. Rolas kalba, ką aš sakiau. Tu galvoji, kad tau viskas pavyks, bet nepavyksta. Aš turėsiu tiesų kelis šie žmonės, kurie buvo šitos kėdės, žinai, kur turi dvi nevykusias santokas, ten, žinai, išskirtas kažkas poras ir panašiai. Jie daro toliau kažkus tai verslus, sakykime, ir tiki, kad čia, žinai, viskas labai gerai yra toliau. Nesustoja ir nepavyksta.
pagalvoja, kodėl įvyko klaidos, jas biškį nori pataisyti ir tiesiog įeiti kažkaip gerai ir tvarkingai. Tai aš manau, tas žmogus nori pasakyti, ar tam, tavo tam pasitikėjime, ar ne, yra vien tik tai pliusai, ar gali tavo šitam pasitikėjime atsirasti kažkų minusų, ar yra kažkų neigiamos pusės tame? Aš, Rolko, žinok, manau, viskas experience. Nes pasižiūrėk, tavo pasitikėjimas ir įėjimas šitas man patinka, ne? Taip. Aš jį respektinu, nes manau, kad drąsa yra labai svarbu. Ir daugeliu tavo drąsos trūksta žmonėm. Bet yra žmonių, kurie nepatinka tai tavo šitą drąsą. Tai jų aš darau Tai tu nemanai, kad tu juos biški per daug rodai, tiesiog aš noriu paklausti. Aš bandau tu nemanai. Save rodyti, Rolko. Aš bandau, aš dėl jų, nes aš darau savo, aš dėl jų, ką jie daro, tu save atsakai šitam gyvenime. Tu tikrai neatsakai už kažką kitą šitam gyvenime, tam esmė, ką jie galvoja, ką jie sako, nu, realiai užtruko laiko, bet aš tą įgydinau į save, kad aš negaliu klausyti, ką jie šneka. Aš už save atsakau, aš padarau savo ir aš šnekau už save. Nu, realiai tiesiai, šviesiai, tai... Gitu neksas klausia tavęs. Kodėl manai, kad esi pranašesnis už visus kitus vien dėl to, kad gali kažką išjungti? Ar nemanai, kad šiame pasaulyje didesnė gali turi žodžiai, o ne... O ne iš karto kumščiai svaidomi ir primetami. Žodžiai, kaip... Jeigu žodžiai turėtų esminę galią, tai tada Tarzanas būtų labai silpnas, nes tik septynis žodžius moka. Nieko neturi, actions turi. Actionui yra, ką tu darai, dėl to taip ir vaikštai, kaip tu judi, dėl to taip ir viską darai, kaip tu šneki, dėl to ir viską darai, nes tavo action padarė. Žodžiai nieko neturi, tu gali šnekėti belenką, bet tame esmė... Yra action, ką tu padarai dėl to, ar tu šneki, ir ar turi prasmę tą šnekėjimus, ar neturi tos prasmės, tai yra nuo tavęs, kaip tu ją prezentuoji ir kaip tu pasakai tą prasmę. Tai tame esmė, aš kaip padaręs viską esu, tai buvo nuo A iki Z, grindęs nuo A, tai mano žodžiai turi prasmę. Kokia tavo prasmė čia Lietuvoje? Prasmė... What? Jis pradėjo minti... Aš manau... Okay. Aš manau, kad prasmės ieškoti čia nereikia, nes mes jas tiesiog nesurasim. Tada atsakymų į klausimus ieškoti irgi nereikia, nes jų tiesiog nėra. Ir čia tiesiog reikia džiaugtis žmogaus gerą energiją. True. I will try though. Nu, bet, jo, nu, bet yra tas dalykas, kad kokį klausimą Rolandas bando užduoti, į jokį klausimą nėra visiškai jokio atsakymų. Nu, šiaip, nu, true, plus minus. Bet jo, jis pradėjo minti, žodžiai neturi reikšmės, prasmės, reikšmės, actionai turi, tada užbaigė, mano žodžiai turi prasmę, reikšmę. Okay. Na, čia dar yra tas dalykas, kad, pavyzdžiui, okay, tipo, atmetam tai, kad jisai negali suformuluoti jokio teiginio, bet jisai net su savo bazaro leksika galėtų tiesiog atsakyti klausimą. Galėtų, bet, okay. Bet neužtenka. Motyvuoti jaunimą, nieko neturėjau, padariau, darau, ir dar pasieksiu, ir dabar kas ateina. Aš darau, nuo A iki Z. Aš darau ir aš noriu parodyti, kad iš nieko gali būti kažkas tai. Klausyk, o tu, aš žinau, kad tikrai tiki Dievo, ne? Bazar. Ar norėtum dabar už kažką Dievui padėkoti ir kažko paprašyti? Aš kiekvieną dieną padėkoju po 10 kartų. Už tą, ką esi pasiekęs? Už visus žmonės, už kas yra, kas aplinkui, kas kur, už visus praeitus kelius, visus minusus, už experience, charakterį. Yra taip. Journey, tipo, tu eini tuo keliu ir tame esmė, kad tas visas experiences tavo charakterį augina. Ir jeigu tu tiki, aš nežinau, tu tikėjai bilenkuo, ala, dievų, dangui, marsų, man nesvarbu. Visi žmonės, kas tiki, kažkuo tiki, pasiekė kažką. Tai, nu, tipo, ne tik, kad visi, bet 9, kas ten, superstars, kažkuo tiki. Tame esmė, tu tikėk kažkuo, tai nesvarbu, kuo tu tikėsi, bet tikėk, savimi gali tikėti su kažkuo, tai tik taisi tikėk. Jeigu tu netikėsi, taigi matai, čia neįsim tas temas. Kas netiki, tas yra žmonės su akim vaikščioje užsižibusiom, ir yra žmonės, kur akis negyvos. Realiai, jos tu vaikšto, matai žmonės, ir karočiai, jos nežibo. Yra žmonės, kur praeina, kur turi tikėjimą, kur akis žibo. Kaip galvojai? Aš manau, kad akis pas to žmonės žyba ne dėl to, kad jie tikėjimo turi, o dėl to, kad jie ratus užsimėti kabliai. Man tai įdomu,
mano ir Tarzano diskusija apie tikėjimą. Kaip galvoji, ar suprastu bent vieną žodį, kurį aš jam sakau? Ar mes galėtumėm, ar aš kažkaip sugebėčiau bent kažkokią vieną savo mintį apie tikėjimą pateikti, kai jis actually suprastų, apie ką aš kalbu? Aš manau, kad būtų labai sunkus pokalbis ir tu tiesiog labai užsitrigerintum. Ja, nes aš žinomas dėl savo trigerinimosi, kai kalbu su jais, jo. Bet šiaip labai būtų įdomu pasižiūrėti, kaip tas pokalbis vyktų, nes jeigu jis įvyktų gyvai, tai aš manau, kad vienu momentu jūs tikrai susimuštumėt. Ne, jis tik kontroliuoja savį, jisai kalba senį. Sik, sik, sik. Sik, sik, sik. Tai jis išviesi senį. Ko norėtum paprašyti? Iš visatos, iš dievo, kurio tu tiki. Kad apsaugotų mane nuo priešų. Trina rankas. Bet yra vienintelis viso šito podcast'o klausimas, į kurį jisai atsakė. Kur yra legit atsakymus. Nežinau, jis tipo davė keletą legit atsakymų, tik jie labai nerišlus, I guess, bet jis davė kažkiek to atsakymų, tai aš nesakyčiau, kad jis jau nieką neatsakė, bet sakyčiau, gal 50-50, kur vapšė neatsakė, tada tas likas 50 toks labai jau, nu, pritemti biškai reikia, arba labai jau interpretuoti to atsakymą, bet ne, bet čia jis pusiau dar jo. Nu, okei. Nauja mūsų laidos rubrika – atspėk, kas rankose. Dokš kažką dar geriau. Ačiū vėl reklamą, okei. Okay. Oi, krūmas kažkas. Gerai, kas čia? Čia tikrai ne auskarai ir tikrai ne šluota. Čia mano draugai yra. Baltagas. Odinis. Čia yra flogeris Tabuma. Flogeris Tabum, kurį galite labai lengvai nusipirkti. Fantazijos.lt. Primenu biškį aštunkoj. Nenustok žaisti Fantazijos LT. Kaip pas tai reikalai su merginom, klausyk? Po išsiskirimo daug merginų turėjo? Blema, ne, aš nejudu realiai. Aš labai, kodėl? Ne, aš kažkaip tai labai į rankus esu, labai tokį spikį esu, tokį žmogus, kur... Koks, what is your type? Nežinau. Kokia mergina, tu apie kokią svajoji? Aš ten nelabai svajoju. Bielka. Aš taip, pas mane... Aš svajoju apie tikslų. Pas mane pirmas tikslai, ką pasiekti, ką padaryti. O mergina realiai tikrai, ką aš matau, kaip čia viskas juda, kokie reikalai, tai aš matau, kad čia nėra natūralu. Tokis dėmesio gaudymas, tokis parsidavimas, tokis tas, aš klube ten būnu, ten šoka tos mergos, ten taip toliau, ten šiknas kreipo. Taigi aš viską gausiu, aš iš gatvių kilęs, taip, viso žiūro, va, tai va ten, sik, kas jie žiūro. Seniai, jeigu tu žiūrai, kad kas į tave žiūro, tu man neįdomu. Jeigu visi gali tave paimti, man tu neįdomu. O šie, tai jis išviesi. Mhm. Kada paskutinį kartą buvai su mergina? Nu, blemba, žinok, ilgas laikas, po 2 mėnesiai. Nu, tipo, kad pasibučiuoti kažką, tai buvau. Bet, tipo, lytiniai santykiai, žinai, prieš porą mėnesių. Taupaisi čia toksai, ne? Jo, viena mergina per 5 mėnesius. Goals before girls, realiai. Tiesi išviesi. Jo, pas mane, tipo, tiesi išviesi. Ok. Bet tu te klausytas, koks jausmas rašinėti 19 metėms merginoms ir pirti protą, kad tau 25, kai tau iš tikrųjų 32? Oh, shit. Oh. O čia tai klausimas. Čia tokį, bet į tūtę šovę tokį sik prilaižimą biškiuką, ne? O-au. Nu čia jau laižia ir prisilaižia. Merginoms ir pirti protą, kad tau 25, kai tau iš tikrųjų yra 32. Čia nėra tame esmė, kad aš nelabai pasiprodo taip toliau, bet tame esmė, kad jos man, daug man, aš atsakiau 2500 žinučių, ne? Jos man daug rašinėjo, aš rašau. Ir tame esmė, aš su visais bendraunu, su fanais. Aš turiu brand line, aš atsakau visiems, su pagarba iš visų. Mhm. Tai aš neku, viskas. O čia man nieko nėra. Aš galiu, koks jausmas realiai, kad kiti negali tipo tą daryti, žinai, aš čia pasiekiau, kad aš fanų turiu nuo 11 metų iki whatever, iki 60 metų. Apie juos gal nerašyk, ką jiem atrašinėjai gerai. Ar norėtum rimtų santykių? Tai irgi. Jisai nesakė į klausimą, kodėl jisai meluoja, kad jiem 25 metai, kai jiem 32. No.
Tiesiog, tipo, atsakymas, nu jo, aš su visais bendrauju. Jo, bet kodėl tu meluoji, kiek tau metų? Ne, rimti santykiai. Vestuvių, jo, jo, dabar to ar siekiam. Dabar va, dar va šitie va metai, dar va šitie metai ir karo čia mes čia. Nes aš buvau rimtuose santykiuose ilgą laiką, man patiko viskas. Ir dabar nuo šito viso judesio noriu pabėgti realiai. Kiek vaikų norėtum? Kiek duos, aš tai gali būti 10 bėgant. Nesvarbu, seniukai, nesvarbu. Alright. Koks tavo artimiausias dabar planas? Ko norėtum pasiekti? Dasiekti viską dabar, kas mano galvoja. Negali, tipo... Išvardinti 5 dalykus. Ne. Rapas, kovos. Viskas. Šeima. Viskas. Viskas laižyti. Viskas. Aš turiu tau dovanų. Davai. Aš turiu tau dovanų. Mūsų laidos partneris, fantazijos.lt. Tau padovanos netrukus dovaną. Tik tai reikia klausimus kelis atsakyti. Ready? Jo. Kiek trunka seksas su Tarzanu? Minutė. Nežinau, visą vakarą, kartais mažiau, taip toliau, bet su manim... Karina, visą vakarą, kartais mažiau. Nu tai tarp minutės ir visą vakarą. Tose kartais mažiau, kartais, jo, visą vakarą. Ir žiūrėk kitokia, aš po kiekvienai mergitai pasakau, tiesiai šviesiai, neįsimylėk manęs prieš vakarą. Kiekviena pasako, sako, aš tavęs neįsimylėsiu. Ir kiekviena ryte atsikėlus įsimylėjus. Nu tai aš nesuprantu, bet aš nenoriu širdžių, tipo, daužyti, nu, tai, realiai, tiesiai šviesiai, man nepatinka, aš geras žmogus esu. Matau. Nu. Ar tiesa posakys yra toksai, dideli rauminukai, maži pimpaliukai? Laižė, gal prisilaižė, pas mane tai įranga gera, dirba. Žinai, dirba, nežinau, aš nežiūrau kitų pimpaliukus, kas ką žiūro, taip toliau, bet pas 3 mane... punktai, kaip privilioti merginas į lovą. Energy, tik. Ir laižyti. Laižyti. Jo. Ir visi minusai yra pliusai, aš šitą žinau. Visi minusai yra. Tikrai išmokau. Aš ant dovanų gavau. Turiu tau kortas dovanų, žaidiminės kortas. Tas gerai. Turiu tau penio pompą. Nešlaitą? Ne. Bro. Tik jaučiu, kad nedėsiu, žinok. Kodėl? Nežinau, ne man, sen, aš natūraliai judu, realiai. Ne, čia, žinok, šiaip tu spa, patestai. Da, davai. No. Čia turėjo fantazijos trolint. Nes yeah. Turėjo, fucking, taip užtrolino. Nesi stiklinės va taip va padarė, žiūrėk. Ne. Nesi? Ne. Nu, tai žodžiu, tu dar... Atras dalykų. Davai. O aš dar turiu tavo kortas dovanų. Va, galėsiu jaunimui savo padovanoti. Ne, tai čia mes įdėsim, mes su jaunimui. Turiu kortas. Žiūrėk, čia galėsiu su mažutėm savo žaisti. Važiavo. Prieš palaižymus visus. Čia žaisim, jau čia nufilmuosim. Pasižiūrėk, čia yra veiksmų kortas. Ištrauk paskaitikas, pažiūrėk, būna parašyta veiksmų kortose. Aha. Tenkink mane, kol kalbėsiu telefonu. Va. Geras? Siksiksiai? Jis jau palaižė. Čia palaižymas jau buvo? Kartą kalbėsiu. Ta švilpavimas. Ir dar vieną klausimą, žiūrėk, atsakyti. Jo. Laižo senį. Kokią nors kortelį. I like this one. Okay. Davai. Geriai bus. Aš. Tikrai. Ar kada sudėjojai dėl savo seksualinės orientacijos? Hell no, I'm him. I'm Gucci, girl. No. O ką reiškia Gucci? Džiaugiu, dabar Gucci. Gerai, ai, tipo, Gucci. aš gerai. Nes mes šito, žinai, kas sakydavom anksčiau, Sony. A, ne, tai Gucci, čia Sony. Kai dabar daina ateina, nori gal feature padaryti? Gucci. Nemoku aš dainuoju, žinau. Moki, seniukai, viską mokam. Tai... Nenoriu aš dainuos, seniai, žinau. Čia, real. Neskambink man, nenoriu aš dainuos, seniai, aš laukau pasibaigtas interviu, blė. Mes ir ponai, šiandien su manimi buvo profesionalus regbistas, OG reperis, bičias, kuris ir sėdėjo, ir grindino, ir dabar... Kur šiame sėdėjom? Ir dabar jo ateitis Lietuvoje yra labai šviesi perspektyvi. Nustokit, nekesti, duokit. Po, pažiūrėkite, ką jūs norit, man tai vapšiai neįdomu. Renaldas Tarzanas! Brauka, dėkui, senelyzai, valandėjai. Tai vat. Ką
manai. Gerai, man įdomu, kur dingo tas čivakas, kur žiūrėjom pradžioje, kur actually galėjo pilnus sakinius sureksti ir gan pasirodė, gan nuoširdus čivakas, kur tas dingo, man įdomu. Mm-hmm. Bet šiaip ką, žinau, nu, bet iš esmės man nerūpi, ką jis daro, bet, nu, čia yra... Nežinau, jeigu tu stebi šitą žmogų grįžęs namo po darbo, kaip kad stebi tik tokią, nežinau, Kristiną Tiškuvienį, nes tipo, o, pasijuokti iš debilo ar dar kažką, tai tu esi, aišku, daug didesnis debilas negu šitie žmonės, nes tu ir padarai juos, tipo, įžymiais. Jeigu tu vat pasižiūri tokioje laidoje, pakalbinu, nu kaip va, yra tokių žmonių, it's fine, tipo. Jeigu tu dabar čia teisi į belenkaip, irgi manyčiau, kad su tojim kažkas jau negerai. Dabar kaip pažiūrė, man vienodai, kas dar. Jis turėjo ne pat lengviausią gyvenimą, kaip suprantu, su ne pačiais geriausiais ten žmonėm irgi susidėjo, pats ne pats protingiausias planetų žmogus yra, bet, nu, pusė žmonių turbūt tokių yra. Tai tegu gyvena, man, tipo, problemų nėra. Bet, kaip pasako kažkokia nesąmonė, galim kritikuoti jį kaip visus kitus ir mane galim kritikuoti, tai tipo, tą ir darom. Ir čia jis tikrai pasakė daug biškį debiliškų dalykų, gerai. Okay. Man yra įdomi ta dalis, kodėl jisai per 7 metus taip drastiškai pasikeidė. Nes tai, ką mes žiūrėjom pradžioje, nu, ten yra visai likable bitches, kuris visai gali kažkiek pakalbėti, atsakyti klausimus, kuriuos jam užduoda. Ir tada mes dabar turim tai. Šiaip 7 metai, galvoju, yra gan daug transformacijai tokiai. Ypač jeigu tu pradė online kokį persona, tokį, nu, kontentą kurti ar ten panašiai. 7 metai yra šiaip daug. Tu gali gan greitai transformuoti savo tą personą ir, nu, pavirsti kažkuo tokiu. Vėjo, jaučiu 7 metai daug. Bet čia klausimas, kada jis čia jau atvarė ir pradėjo, tai gal čia ir trumpiau net. Jo. Komentarai. Rolandai, tavo vaikai pagrobti ir dėl to darai tokius pokalbius mirktelk 3 kartus. Amerikiečiam... Tas jau visai jokingi komentarai. Aš 5 paskaitysiu. Amerikiečiam futbole galvos traumos dažnas dalykas, just saying. Po šitą interviu likau bukesnis. Su Eleonora Sebrova rastų bendrą kalbą, both on the same page. Ieškomas vertėjas iš Tarzano kalbos į lietuvių kalbą. Ir interviu vaibas priminė girt ir visiškai neprognozuojama dėdė per jubiliejų, kuriam vis flashbackai iš armijos. Rolas toks biškai įstempęs, rodinės, nu, Bibi žino, kas anam šausi galvą. Aš nežinau, ar įsitempęs atrodė. Man atrodo, kad labiau jisai buvo, nu, kinda piktas. Nes, nu, tiesiog šitas pašnekovas nesugebėjo atsakyti į beveik visus klausimus ir iš jo reikėjo kažką traukti. Nu, tikrai, man atrodo, čia nebuvo pasidomiausias jam interviu, tikrai. Tai greičiausiai biškai kentėtė, bet manau, viskas gerai, tipo, čia pripratęs profesionalas vis tiek savo dalyko. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Nuskink man jazminą.